Kolegos tęsime tarybos posėdį. Tai ponas Grinius.
17 sprendimo projektas dėl nekilnojamo turto Vitebsko 21-23 perdavimo valstybės nuosavybėn ir dėl sutikimo perimti nekilnojamo turto Giraitės gatvė 3 svarstymas. Yra pritarę visi komitetai, išskyrus kontrolės komitetas pritarė su papildomu įrašu, kad įsigalioja priėmus vyriausybei nutarimą. Ar turim kvorumą, reikėtų pasižiūrėti. Kalbėti užsirašysiu nematau. Kvorumą turim. Tai suskaičiuojam. Dvidešimt trys, dvidešimt keturi, dvidešimt penki, dvidešimt šeši. Turime. Tai, kolegos, galim pritarti bendru sutarimu. Ačiū, sprendimas priimtas, prieštaraujančių nebuvo. 18. Dėl Jogailos gatvės 11, Smetonos gatvė 2 išnomavimo nekonkurso būdu asociacijai Lietuvos advokatūrai. Ir leidimo subnuomoti šias patalpas. Svarstymas. Prašau pristatyti, nes komitetai daug svarstė ir turėjo skirtingas nuomonės. Prašau. Tai tarybos sprendimo projektas dėl išnomavimo nekonkurso būdu asociacijai Lietuvos advokatūra ir leidimo subnuomoti šias patalpas buvo svarstyta Tautinių bendrijų ir savivaldos plėtojimo komitete, kuris pritarė susiūlymu nuomoti patalpas nekonkurso tvarka nustatant minimalią rinkos kainą. Paslaugų ir miesto ūkio komitetas pritarė tarybos sprendimų projektui susiūlymu, kad nuomoti patalpas rinkos kainą. Ir ekonomikos finansų komitetas pritarė tarybos sprendimų projektui nuomoti už paskaičiuotą vidutinę nuomos kainą. Tai būtų 53,58 centai už kvadratinį metrą. Tai tokie komitetų siūlymai. Kolegos, susirašysiu, kalbėti nėra. Dėl balsavimo motyvų prašau ponas Benkunskas. Aš noriu pasitikslinti dėl galutinio sprendimo projekto dabar, nes ši yra prirašyta ranka, nerašyta galutinė suma. Tai išliko pirmiausia nuostata, kad yra leidžiama subnuomoti šitas patalpas. Ar šitos nuostatos šita nuostata yra išbraukta? Ir kokia galutinė kaina yra dabar? Dar patikslinti? Kadangi kaina nebuvo nustatyta, mūsų buvo įpareigojęs gyvenamo negyvenamo patalpų pastatų komisija ruošti tarybos sprendimo projektą, nenurodant kainos, o komitetai siūlė įvairiai, tai išsiskyrė dabar keletos komitetų skirtingi pasiūlymai, tai faktiškai, ko gero, reikėtų už kiekvieną arba nuspręsti vieną formuluotę, arba už kiekvieną komitetą atskirai balsuoti. Nes yra trys siūlymai, jeigu taip žiūrėti komitetų, galima sugrupuoti. Tai yra vienas patalpas nuomoti rinkos kainą, antras nustatyti minimalią rinkos kainą ir trečia komiteto siūlymas, tai yra ekonomikos finansų, konkreti suma, tai nustatant vidutinę priskaičiuojamą nuomos kainą 53 litai iš kvadratinį kilometrą per mėnesį. Aišku, tokia kaina, galiu pasakyti, vertinant rinkos situaciją, tai tikrai yra nereali šitai vietai. Tai bet kuriuo atveju mes turėtume apsispręsti. Toliau kitas klausimas. Dėl subnuomos niekas nepasisakė prieš. Tai su subnuoma. Pagrindinis siūlymas, komitetai visi pritarė subnuomai ir sprendimui, bet tik tai ne už vieną litą, o, jeigu galima sakyti, būtų galima apibendrinus, nustatant vidutinę rinkos kainą. Arba tautinių bendrijų komitetas siūlė minimalią rinkos kainą. Tai dabar mums reikėtų apsispręsti, kaip matot konkrečią sumą. Matyt, būtų sudėtinga mums įrašyti, mes galim numatyti principą arba pagal rinkos kainą, arba pagal minimalią rinkos kainą. Tai yra, čia galbūt ponas Grinius paaiškintų, kaip mes... Mes paklausim nekilnojamo turto vertintojų, kiek būtų ta rinkos vertė tokioje vietoje, tokio lygio patalpų. Bet mes turime metodiką skaičiavimo, kuri yra valstybės nutarimų nustatyta, kaip skaičiuojamos turto nuomos kainos, taip? Tai pagal metodiką būtent ekonomikos komitetas ir siūlė, tai buvo vidutinė rinkos kaina, pagal metodiką paskaičiuota vidutinė kaina 53 litai už kvadratinį metrą. Bet rinkos kaina toje vietoje šiai dienai tokio lygio patalpų yra apie 20 litų už kvadratinį metrą. Apie 20 litų už kvadratinį metrą. Nu, 20-25 gal. Taip, dėl balsavimo motyvų, prašau, ponia Ieva Kačinskaitė, Urbonienė.
Ačiū, tai aš tiesiog siūlyčiau irgi pabalsuoti dėl kiekvieno komiteto atskirai, nes man atrodo mūsų komiteto, bent jau mes taip kaip diskutavom, visai logiškas buvo pasiūlymas dėl minimalios rinkos kainos ir tiesiog galima apsispręsti balsavimu, kad ilgų diskusijų čia nesukeltų. Taip, ponas Vaitkus. Akivaizdu iš aiškinamojo rašto, kad asociacija subnuomoja advokatams patalpas ir savaime suprantama gauna pajamas savo asociacijos išlaikymui. Tai yra suprantama. Bet ko gero būtų tikslinga, jeigu ta dalis patalpų būtų komercinė, o kita dalis jiems pagal panaudą. Taigi, iš esmės, mes turėtume nustatyti kainą, galbūt, sakykime, ne 20 litų už kvadratinį metrą, kaip ką tik sakė ponas Grinius, kokia komercinė kaina, o 10 litų už kvadratinį metrą, tada, suprantama, būtų galima pritarti sprendimui. Tai yra pusė patalpų. Tokio siūlymo dėja nėra suformuluota, bet kažką turėsim rasti, kažkokią sprendimą. Ponas Nenis, dėl balsavimo motyvų. Tai ekonomikos komitetas, kai siūlė šitą kainą, būtent atsižvelgė į tą sąlygą, kad prašo subnuomos. Jeigu nori subnuomos organizacija kažkokia, nu tai pagal vidutinę rinkos kainą, paskaičiuota pagal metodiką, tegu nuomojasi iš mūsų. Tai buvo va toks motyvas. Tai va, jeigu nebūtų subnuoma įrašyta kaip variantas, tai galima būtų kalbėti ir apie kitokios kainą. Tai, kolegos, turėtume eiti prie sprendimo, bet paminėsiu, kad paskaičiuota pagal metodiką vidutinė rinkos kaina šitoje vietoje būtų 53 litai už kvadratinį metrą. Tai galim pasakyti, na, šiandien, manau, kad svajotų, pavyzdžiui, čia esančio bokšto visų opisų nuomininkai, nuomotojai, kad galėtų gauti 53 litus už kvadratinį metrą patalpų. Tokių kainų šiandien Vilniuje, manyčiau, kad jeigu yra, tai turėtų būti ypatingos patalpos. Nu, matot, mokama ne pagal advokatus, ne pagal dar kažką, mokama pagal rinkos kainą. Tai jeigu mes priimam tokį sprendimą, tai vadinasi, tos patalpos kaip liko apleistos, taip ir liks. Toliau, kiti siūlymai yra patalpas išnuomoti rinkos kainą arba nustatyti minimalią rinkos kainą. Tai dabar, ponas Gyniau, jūs turto departamento vadovas, kokia protinga formuluotė iš minėtų komitetų jūsų manimo būtų leistų rasti kompromisą tarp pareiškėjų norų, tarp komitetų siūlymų ir įspręstume ir galėtume prie sprendimą. Manyčiau, kad išnuomoti vidutinę rinkos ar mažiausią rinkos kainą pagal siūlymą būtent tai, kadangi rinkos kaina yra kaip apie 20-25 litrų už kvadratinį metrą, nes pagal metodiką, kur buvo siūloma vidutinė kaina, tai faktiškai metodika, sudedant visus indeksus, reikėtų keisti, jau vyriausybės kreipėsi vyriausybė, kad keistų metodiką, nes didžiausia kaina yra 73 litai, šitoje vietoje 73 litus gauti faktiškai neįmanoma tokio lygio patalpoms. 53 vidutinė kaina irgi yra per didelė. Žiūrėkit, neaiškinkit mums visų ypatumų gyvenimo. Ką siūlot? Tai siūlo vidutinė rinkos kaina. Kas sudarytų apie 20 litų už kvadratinį metrą? Tai yra, jūsų siūlymas būtų vidutinė rinkos kaina. Ar taip. Ne tokio siūlymo nėra, yra arba rinkos, arba minimalė. Tai minimalė rinkos kaina. Kolegos, gerai, dabar mes turime ekonomikos finansų komitetą siūlymas 53 litai, paslaugų miesto ūkio išnuomoti rinkos kainą, tautinių bendrijų minimalia rinkos kaina. Tai mes turėtume dabar apsispręsti dėl tų alternatyvų. Tik tai aš noriu paklausti, ar mums verta balsuoti iš ekonomikos finansų siūlymą, kuris, manau, kad padėtų tašką iš karto, jeigu mes nepritartume, nei jiem patalpų reikėtų, nei mes žinotume, ką su jiem daryti. Taip, prašau, ponas Nenis. Būtent komitete, kai buvo pateikiamas klausimas, tai mes suformulavom pasiūlymą, kuris turėjo vesti į derybas ir administracija turėjo bet pravesti derybas ir ateiti su pasiūlymu į tarybą galutiniu tokio. Tiesiog nes mums buvo pateikta, kad nori uždyka patalpą su subnuomos teise. Nu tai tokiu atveju formaliai mes reiškia ir atsakėm. O šiuo atveju siūlau atkreipti dėmesį įrengėjam į tokius dalykus. Tai gerai, tai ar tada aš galiu suprasti, kad ekonomikos, finansų ir paslaugų ir miesto ūkio komiteto siūlymus galimas apibendrinti kaip vieną siūlymą išnuomoti rinkos kainą. Ir tada tautinių bendrijų siūlymas yra nustatyti minimalią rinkos kainą. Tai mes turėtume tada alternatyvų balsavimą dėl rinkos kainos ir minimalios rinkos kainos, nes pagal metodiką yra žirklės vertinant. Taip? Ar visiems aišku?
Yra metodika, matot, nu, mesgi dabar nepasakysime, yra metodika, pagal kurią reikia skaičiuoti konkrečių momentų, konkrečių atvejų. Tai, ponas Grinėjau, kokios būna daugmaž žirklės nuo minimalios iki maksimalios ir vidutinės, pagal jūsų praktiką Vilniaus mieste? Leistinas žirklės apie 20%. Kaip? Apie 20% žirklės. Žirklės tarp maksimalios ir minimalios, taip? Taip. Pagal praktiką mūsų jūsų darbo. Tai, kolegos, ar aš galiu formuluoti balsavimą, kad kas balsuotų už sprendimą įrašant įrašant patalpas išnuomoti rinkos kainą, tai kai buvo siūlymai ekonomikos ir paslaugų komitetų, arba už minimalią rinkos kainą, kurią pasiūlė, kaip formuluoti, tautinį bendrijų sąjungos plėtojimo komitetas. Nėra konkrečių skaičių. Konkrečių skaičių skaičiuojami konkrečių momentų. Nu, prašau, ponas Grinėjau, paaiškinkit. Ponas Grinėjau, ar mes galim įrašyti konkretų skaičių nuomos? Čia tarybos apsisprendimo reikalas. Tarybos narys ponas Vaitkus, jisai pasiūlė 10 litų konkretų skaičių, jeigu būtų balsuojama. Pagal kokią metodiką jisai nustatytas? Bet mes matot, merė, kad metodika rinkos kaina, tai reikėtų užsakyti pas nepriklausomus turto vertintojus, būtent rinkos kaina. Minimalė, maksimalė. Jeigu mes užsakytume pas jos ir turėtume tą vertinimą, galėtume pasakyti. Taip, ponas Šilgalis. Kolegos, aš bijau, kad čia mes visiškai ir patys susipainėsim ir visus kitus supainėsim. Nes iš tikrųjų savivaldybėje būtų geriausia, kad mes išnuomotumėm po 1000 litų gautumėm už kvadratą. Bet patys puikiai suprant, kad tai nerealu. Todėl reikėtų nusvarstyti protingus sprendimus. Kitas dalykas, jeigu mes dabar keičiame prašymą esmę, ar ne, tai galbūt reikėtų pirmą paklausti, ar jie tam mažesnė rinkos kaina, ar didesnė iš vis nuomotos. Nes kitu atveju tas sprendimas mūsų vienašališkai priimtas gali būti paprasčiausiai niekinis. Savaime klausimas įsispręs. Bet tai netoks tikslas buvo tų prašytojų. Jis tikrai atkreipdėmėsi, kad pagal formalius dalykus, pagal galiojančius teisės aktus, tos patalpos visuomeninėm organizacijom įvairiom priklauso. Ir mes ne vieną esame išnuomoję. Ir jeigu žmonės normaliai pasako, kad jie ir sąžiningai deklaruoja, kad jie tenai reiškia subnuomos, ar ne, tai klausimas, kaip mes tą vertinam. Bet reikėtų dar pasižiūrėti, o kiek yra tokių visuomeniniai paskirčiai išnuomotų patalpų, kurie nieko nesakė ir nedeklaravę gauna pajamas. Ir mes to net nežinom. Taip, kad čia žinot, klausimas yra toks, kad jeigu sąžiningai pasakai, ko nori, savo tikslus deklaruoji, tada atgauni 1000 litų už kvadratą. Natūralu, kad problema savaime išsisprendžia. Taip, kad reikėtų čia elgtis racionaliai. Lietuvos advokatūra šituose patalpuose jie nuo 49 metų. Ir jie apelioja tai, kad iš tikrųjų tai yra įprasta vieta ir dirba būtent valstybės garantuojama paslauga teikia gynybinė, kur valstybė moka už šitas paslaugas, tai nėra privatus advokatai, kurie teikia privačią paslaugą. O jie gavę, Lietuvos advokatūra gavusi tas patalpas, negali leisti advokatams tenai sėdėti kontoro advokatų, ar kitaip leisti jiems naudotis, jeigu neturi tokios subnuomos teisės. Taip, ponas Zonas. Aš nesuprantu, kodėl mes išradinėjom dviratį. Yra savivaldybės tarybos nustatyta paskaičiavimo tvarka. Ir šiuo atveju yra priimtas negyvenamų ir gyvenamų pastatų bei patalpų protokolas, kuriame numatyta skaičiuotina kaina minimali 34 litai, maksimali 73, vidutinė 53. Taigi mums yra pateikti dokumentai. Tai tokiu atveju aš manyčiau, kad mes galėtume pasiūlyti mažiausią kainą. Yra tvarka nustatyta, kurią mes vadovaujamės. Tai aš dabar nesuprantu, dėl ko mes čia pradėjom dabar tos debatus. Aš tik patikslinsiu, pana Zulona, kad teikime taip, numatyta yra metodika paskaičiavimo yra minimali, vidutinė ir didžiausia kaina, bet komisija nepriėmė sprendimą, kokią kainą paliko, tai spręsti tarybai. Tai minimali kaina, ką ponas Zulnas teisingai sako, būtų kiek 34 litai? 34 litai 10 centų. Tai, ką siūlo tautinių bendrijų sąjungos plėtojimo komitetas. Taip, ponas Milėnas. Gerbiamas narė, gerbiami tarybos narė, aš pritardamas kolegos Šilgalio pasiūlymui norėčiau pasakyti,
kad vis dėlto taryba turėtų priimti sprendimą, kuriame būtų parašytas konkretus skaičius, už kiek mes nuomojame. Tai todėl siūlau padaryti čia pertrauką ir kitam tarybos posėdžiui paruošti, nustatant jau pasiūlytą kainą ir suderinus su tais nuomotojais, ir tada mes galėtume priimti, na, manau, logišką sprendimą. Kolegos, racionalus siūlymas pono Mileno, tai gal iš tikrųjų darome pertvarką svarstymę ir tada prašytume, kad rengėjai parengtų galutinį sprendimą su konkrečia kaina, susiderinę taip pat, ar pareiškėjams ta kaina yra priimtina ir tinkama, apsisvarstyti dar bent jau ekonomikos finansų komitete ir grįžti atgal į tarybą. Toks tiktų ir visiems siūlymas. Pertvarką svarstymę būtent su tokiu pareigojimu. Dėkoju. 19. Dėl Vilniaus miesto 10-20 metų strateginio plano ir Vilniaus miesto 10-20 metų strateginio plano valdymo stebėsinos sistemos tvirtinimo papildymo svarstymo procedūra pritarė visi komitetai, kurie svarstė ir kultūros švietimo, ekonomikos finansų, socialinių reikalų, aplinkos, tautinių bendrijų, paslaugų ir miesto ūkio, miesto plėtros komitetai. Galim pritarti bendru sutarimu? Prieštaraujančių nėra? Dėkui, sprendimas priimtas. 20. Dėl Vilniaus miesto 10-20 metų strateginio plano ir Vilniaus miesto 10-20 metų strateginio plano valdymo stebėsinos sistemos patvirtinimo papildymo taip pat svarstė visi minėti komitetai – miesto plėtra, socialiniai reikalai, ekonomikos finansų, aplinkos, tautinių bendrijų ir miesto plėtros komitetas. Irgi visi pritarė be pastabų. Galime pritarti bendru sutarimu? Ačiū. Atsiprašau, čia reikėtų pritarti bendru sutarimu skubai ir sprendimui. Galim pritarti bendru sutarimu, taip? Dėkui, sprendimas priimtas. 21. Dėl Kalvarijų turgavietės nuomos sutarties pakeitimo ir papildymo. Čia būtų tik pateikimas, kolegos. Prašau, ponas Grinius. Atsiprašau. Ponė Rasa Sibulskinė. Ar kolegos reikia pristatymo, ar galim pritarti ir atiduoti komitetams iš karto? Reikia, prašom. Labai trumpai primenu situaciją, kad 2011 metais buvo pasirašyta sutartis po konkurso su UAB KTVG, tai yra specialios paskirties įmonė, įsteigta būtent šitai veiklai administruoti. Ir po kelių mėnesių buvo pasirašyta žemės nuomos sutartis ir jau šiuo metu įmonė nuo pat 2011 metų 12 mėnesio, kada pradėjo galioti sutartis, moka po 100 tūkstančių kas mėnesį arba 1,2 tūkstančių kas metį savivaldybės biudžetą. Tai yra nuompinigiai, kuriuos mes gauname iš tos sutarties. Ir įmonė įsipareigojo per metus atlikti techninį projektavimą, per 3 metus atlikti rekonstrukciją. Tuo metu jie turėtų prisėmė įsipareigojimą investuoti ne mažiau negu 205 milijonus litų, įrengiant prekybos vietas, daugiau aukštą parkingo parkavimo aikštelę. Ir yra tam tikros aplinkybės, kurios verčia įmonę, sakykime, prašyti ir kreiptis dėl būtent kai kurių sąlygų, na, sakykime, pakeitimo, kurios buvo neišvengiamos ne dėl įmonės kalties, bet iš dalies ir savivaldybės, galbūt net ne kalties, o bendros veiklos, bendrų veiksmų. Tai, kaip žinia, tarybos sprendimas dėl žemės nuomos išnuomavimo buvo priimtas keliais mėnesiais vėliau. Ta pačia diena sutartis buvo ir sudaryta. Toliau buvo tarybos vienas irgi pakeitimas dėl detalaus plano, jeigu atsimenate, dėl užstatymo zonų pakeitimų. Ir šitie dalykai šiek tiek, na, vilkino patį projektavimo procedūras visas. Toliau, kaip žinia, investicijų programoje nebuvo numatytos išlaidos, kurias Miesto ūkio ir transporto departamentas pageidavo matyti būtent investicijas į gatvių sutvarkymą aplink Kalvarijų turgavietę. Tai iš principo turėtų ta miesto dalis kokybiškai pagerėti. Šitų investicijų investuotojai nebuvo numatę savo reiškia, pradinėme plane. Iš kitos pusės, dėl 2000 prekybos vietų, atlikus visus skaičiavimus, techninio projektavimo metu paaiškėjo, kad fiziškai neįmanoma sukišti ten 2000 prekybininkų. Kaip žinia, dabar vidutiniškai prekiauja, tarkim, vasarą, kada yra geras laikas, tarkim, na, kada nėra ne žiema, ne sniegas, ne liūtis ir taip toliau, apie 800 prekeivių prekiauja. Ir
Vis dar nesibaigiantis ginčiai su trečiaisiais savininkais, kurie turtą turi toje turgavietės teritorijoje. Ir, aišku, jie irgi norėtų vystytis. Ir kaip tik buvo sudaryta darbo grupė, kuri turėjo spręsti, bandyti suderinti šalių valią, tačiau nėra taip lengva susitarti. Dėl to, būtent iš to aplinkybių išplaukė siūlymas šiek tiek, tarkim, tiek, kiek mes, kiek mes ne tai, kad užvilkinom, bet tiek, kiek mes, tarkim, susidūrėm, su kažkam problemom, kiek mes sprendėm tas problemas, atitinkamai atidėti įrengimo terminą nuo, techninio projektavimo termino nuo metų iki dviejų ir automatiškai įrengimo rekonstrukcijos termino nuo 3 iki 4 metų. Tuo pačiu atsižvelgiant būtent į objektyves aplinkybės sumažinti prekybos vietų skaičių, kurį jie privalo įrengti nuo 2000 iki 1350, vadinasi, turgavietėje papildomai atsirastų apie 500 darbo vietų. Ir daugiaukštę parkavimo aikštelę pakeisti parkavimą vienu lygmeniu, tai yra turgavietės teritorijoje ir gretimose gatvėse. Ir, kaip aš minėjau, reikėtų patikslinti investicijų programą, atsižvelgiant į miesto ūkio pageidavimą, reiškia sutvarkyti aplinkinės gatves. Tiesiog parkavimo aikštelė yra keičiama gatvių tvarkymu. Taip pat dėl garantijos, banko garantija, kadangi, kaip žinia, turint omeny ūkio banko bankrotą, yra reikalinga nauja garantija ir tikrai bankai nėra labai palankiai nusiteikę tiek miesto savivaldybės, tiek sakykime, mūsų projekto atžvilgių. Dėl to siūlom supaprastinti ta prasme, kad leisti pateikti draudimo bendrovės garantiją, tai pačiai sumai, nemažinant sumos, arba kaip ekonomikos ir investicijų ir finansų komiteto siūlymas buvo galbūt pasiūlyti įmonei tiesiog įnešti depozitą į savivaldybės sąskaitą. Ir toliau investicijų programa, yra vienas stulpelis rodomas, kokia jinai buvo ir kokia dabar siūloma, iš principo niekas nesikeičia, sumos nei vienu litu nepamažėja, tiesiog, kad parkavimui numatyta suma yra ir perskirstoma į parkavimo vietą įrengimo antžeminių būdų. Trumpai tiek ir aš manau, kad komitetuose. Taip, kolegos, pirmiausia yra klausimų, tai prašau, ponas Lutkovskis, klausimus. Aš turiu klausimą pranešėjai. Iš 26 milijonų, kiek dabar jau investuota yra į turgavietės rekonstrukciją? Realiai, kaip ir investicijų programa yra patikslinta pagal tai, koks yra faktas, tai yra virš 500 tūkstančių litų. Ponas, vienas klausimas. Gerbiama pranešėja, aš norėčiau paklausti vis dėlto, kodėl tokias didžiulės nuolaidas darom ir esminių sutarties pakeitimus darom. Jūs čia parodėt lentelėje, kad investicijos nuo 3 metų iki 4. A čia parašyta projekte, kad investicijos pratesimos iki 6 metų, tai jūs neteisingai sakot. Ne, aš jeigu galima patikslinsiu, yra 6 metų terminas susideda iš dviejų dalių. Buvo 4 metai. Metai į projektavimas, 3 metai rekonstrukcija. Suma sumarum 4 metai. Dabar jeigu mes abudu tuos terminus po metus pridedam, tai yra 2 metai projektavimas. Kodėl po 2? Po metus. Kiekvieną. Kaip minėjau. Tai čia jau yra asmeniai sutarties pakeitimai. Čia yra vedžiojimas už nosies. Ponas Užsienai, uždavėt klausimą, išgirskite atsakymą. Tie metai nebuvo iš kažkur paimti. Tiesiog mes pagal tai, kiek matom, kiek yra užvilkinta dėl tikrai objektyvių aplinkybių, ne dėl, ta prasme, tos aplinkybės būtų įtakoję bet kurį partnerį, koks tai būtų buvęs. Tai nėra susiję asmeniškai būtent su šita įmonė, kad būtent jinai turėjo problemų dėl to, kad tai yra šita įmonė. Su to būtų susidūręs bet kuri įmonė, kuri būtų atėjusi ir dariusi tuos pačius veiksmus. Ponas Benkunskas, klausimas, prašau. Pirmas dalykas, jeigu po pateikimo šitam sprendimo projektui bus pritarta, tai komitetuose labai prašytume atnešti lyginamąjį variantą šitos sutarties pakeitimo, kurie punktai ir kaip yra keičiami. O mano klausimas susijęs su vietomis. Nuo 2000 prekybos vietų yra mažinama vos ne pusę, 1350. Tai rengdami pirminį sutarties projektą, aš manau, kad savivaldybė gan pagristai apskaičiavo, kad kiek turi būti vietų šitoj turgavietėje. O dabar yra tokios nuolaidos daromos
nuomininkai? Galiu atsakyti. Tiesiog tuo metu taryba pasidavė tikrai labai dideliam prekeivių spaudimui. Labai dideliam prekeivių spaudimui. Jeigu, aišku, jūs gal neatsimenat, čia buvo apie 200 žmonių, už nugarų alsavo tikrai neįtin draugiškų, kaip sakant, nuotaikomis ir tikrai pasidavė, sakykime, impulsyviai, nes buvo siūlytas pradinis variantas 1000. Investuotojai, jie tą dalyką sužinojo tada, kada pasidarė detalų į techninį projektą. Nesupraskit, kad taip tikrai galima tenais bandyti sutalpinti, bet jie tiesiog pasižiūrėjo visas higienos normas, pagal kitus reikalavimus, kuriuos mes iškėlėm, tarkim, ko mes iš jų tikimės, tiesiog neįmanoma ten sutalpinti 2000 vietų. Tai tiesiog yra, kaip pasakyti, objektyvu, tai nėra taip, kad mes, pavyzdžiui, ten norim sumažinti ar padidinti. Suprantat, jie visą laiką yra suinteresuoti turėti daugiau vietų, nes tai reiškia daugiau pajamų. Aš priminsiu, tai ponas Sibūskinė nepasako, mes savo tarybos sprendimu sumažinom Kalvarijų turgavietės plotą prieš keletą mėnesių, vien tik todėl, kad darant detalius apmatavimus ir esant tam tikrų ginšų su teritorijoje esančiais tam tikrais statiniais, yra sumažintas Kalvarijų turgavietės plotas mūsų sprendimu, lyginant su tuo, kuris buvo pateiktas konkurso metu. Bet be abejonės, čia, kaip sakant, komitetuose vertinant, galima apie tai diskutuoti ir kaip sakyti, ieškoti sprendimų optimaliausių ir geriausių naudingų miestų ir be abejonės įmanomų investuotojų. Tai ponas Vaitkus klausimas. Atsiprašau. Turiu klausimą tokį. Ar būtų buvę kitokie investuotojai, jeigu būtų žinoję šitas sąlygas? Tai vienas klausimas. Ir antras klausimas, kiek padaugėjo pardavimo vietų po to, kai vadinamieji investuotojai gavo dabar tą turgavietę? Ar jūs atliko tokius tyrimus? Ar tai nėra tiesiog noras jiems pasipinigauti ir paskui išeiti neįvykdžius sutarties? Ačiū. Iš principo, tą klausimą labai daug kas kelia, kaip jūs minėjote, ar tikrai vat, jie nepabėgs. Tai iš principo dėl to mes ir siūlom, tarkim, dėl garantijos, o ne pakeitimo, kad mes tikrai liktumėm su garantija, tai jeigu jie sugalvos visgi pasipinigauti ir išeiti, tai jų mažiausiai jiems 4 milijonus kainuos. Tai iš principo dėl to labai dedam akcentą, kad tikrai turi būti garantija ir tikrai jie turi pateikti. O tai, kad jie apmokestino ir tuos žmonės, kurie, tarkim, anksčiau buvo galbūt neapmokestinami ar kažkokiu būdu nepastebėti, tai aš manau, čia tvarkos tik tai pridėjo, netėmė. Klausimas buvo, vietų padaugėjo ar nepadaugėjo prekybos lyginant su pradžia? Apmokestintų žmonių oficialiai tai padaugėjo. Skaičiaus tikslus negalima atsakyti, nes tikrai žinom problemas, kurios buvo Kalvarijų turguje anksčiau. Tai jeigu mokėtojai tikrai padaugėjo, tai vietų dabar padaugėjo lyginant su kas buvo? Oficialiai taip. Neoficialiai manau, kad... Pone Burbenė, bet komitetuose turėtume tą klausimą atsakyti. Paprašysim, kad pateiktų statistiką, žiūrint, kiek mes dar turėsim tos informacijos iš seno UABO, pasistengsim gauti. Aš dar parkavimo aikštelės. Juk ir šiuo metu yra daugiau aukštė parkavimo aikštelė, yra aplink turgų, ten yra, nu, kaip pasakiu, švelniai, labai sudėtinga pastatyti mašiną. Tai kodėl mes dabar atleidžiam juos nuo tos daugiau aukštės ir kur iš tiesų dėsis visos tos, visi tie automobiliai, kurie ir šiuo metu netelpa. Ir kodėl tas yra? Parkavimo vietų skaičius nemažėja. Parkavimo vietų skaičius užtikrinamas toks, koks yra reikalavimas pagal įstatymus. Jeigu žinot, yra ne tame problema. Problema tame, kad žmonės nenori mokėti už parkavimą. Šalia stovi daugiausia parkavimo aikštelė, kur yra pustušti. Bet jinai yra mokama. Mokama yra ir aplink visur. Aplinkų yra nemokama. Aplinkų yra mokama. Ne, bet žiūrėkite. Ta aikštelė prie turgavietės nemokama. Pati aikštelė, kur yra prie turgavietės. Mūsų. Mokama. O aplinkui ir daugiau aukštis mokama. Visur viskas mokama ir labai tikrinama. Visą laiką. Nebent dabar apmokestinti. Nu, va būtent, ką ir sako ponas Vytautas, kad tikrai visi ieško, kur prisiparkuoti nemokamai. Niekas nenori... Suprantat, daugiau aukštė ar ne daugiau aukštė parkavimo vietų skaičius nemažėja. Mes nedarom jiem nuolaidų, kad negalite įrengti mažiau parkavimo vietų. Jie įrengs parkavimo vietų tiek, kiek reikia turgavietei, plus jie yra pasidarę analizės srautų, kiek kurioje vietoje parkuojasi, kiek kurioje vietoje reikia. Ir jeigu yra poreikis, galim tiesiog jų tą padarytą analizę pateikti, nes jie pasidarė tyrimus. Tai komitetuose būtinai tą reikės pristatyti. Gerai. Ponas Pinskis, prašau. Aš kaip suprantu, šiuo sprendimu investicijų
skaičius nesikeičia, ar ne? Ne. Pasilieka tas pats. O tas 1 200 000 yra mokama reguliariai? Taip. Nėra atsilikimo dar kažkaip? Ne, ne, ne. O anksčiau iki šito konkurso, kiek savivaldybė turėjo pridėti? Mes iki konkurso už UAB Kalvarijų turgus nepilnus 500 tūkstančių gaudavom ir galiukas yra skolos ten dabar iš bankrutuojančios ir bandom atgauti iš bankrutuojančios įmonės. Dėkui, ponas Aksonovas, klausimas. Aš norėčiau paklausti, kiek KTVG jau investavo, nes praėjo jau 2 metus nuo sutarties pasirašymo, tai kokia suma buvo investuota. Ir noriu pažymėti, kad būtent kontrolierės tarnyba pažymėjo, kad 230 tūkstančių litų buvo nepagristai užskaityta kaip investicija. Ir kodėl mes dabar didinam 2 gubai terminą jiems investavimui, ar čia nėra tik imitavimas, nes kiek aš suprantu, jie turi 3 hektarus žemės. Mes dabar sumažinam 12 arų, tik 12 arų, nes atrodo, kad čia tik yra imitavimas investicijų ir KTVG naudinga vilkinti investicijų projektą. Jie netgi nepateikė savivaldybei per infrastatybą savo projektą iki šiol. Techninio projekto. Tai kokia suma investicijų jau yra atlikta? Ir ar tikrai jie ketina rimtai investuoti į turgą? Ir dar klausimas, ar kiek jie per metus ima administravimo, koks mokestis yra? Už operavimą. Kuria prasme? Nes valdybė kiek sumoka, kiek patys už administravimą ima per metus? Iš žmonių, iš prekeivių. Tai kokia suma? Kokios jų pajamos, kiek jie savo pasilieka? Kiek pelnas, ar ta prasme, ar kiek pajamos, kokie apyvartai jūs turite omenyje? Už operavimą, kiek 460 tūkstančių per metus, ar kiek čia yra? Už operavimą jūs turite omenyje, kiek jie pelno pasiema, ar kuria prasme? Taip. Nes pelno jie yra deklaravę, kad jie buvo už 12 metus uždirbo 1 200 000. Bet tas pelnas būtent bus naudojamas iki šiol investicijos, kaip jūs klausėt. Per 12 metus jie virš 500 tūkstančių investavo, todėl kad nėra aktyvus investavimo periodas, kol rengi dokumentus. Ne? Ir tas pelnas būtent yra kaupiamas ateities investicijom. Kaip žinia, kaip jūs sakot, pavyzdžiui, kad 3 hektarai aš sutinku, bet turėkit omeny, kad yra tretieji savininkai, ne? Ir tretieji savininkai ten irgi turi interesų. Ir ginčiai su trečiaisiais savininkais veda prie to, kad elementariai tai yra teisminiai procesai, tai yra nesutarimai, įsivaizduokit, kad jeigu 2 kaimynai tarpusavį nesutarė, ne? Tai matydami tuos teisminius procesus, bankai paprasčiausiai nėra linkę skolinti įmonei pinigų finansuoti savo pradinės investicijas. Ir kaip jūs sakot, vilkinimas, tai mes irgi turim prisijimti savo dalį atsakomybės, ta prasme, kad tikrai klausimo pateikimas į tarybą ir prieimimas maždaug užtrunka plius minus apie mėnesį. Ne? Ir mes tikrai galbūt kartais galėtumėm būti ir efektyvesni iš savo pusės, bandydami, sakykime, na, užtikrinti, kad jie tikrai vykdytų tuos įsipareigojimus. Tai taip. Taip, kolegos, dėkui. Detalius tokius klausimus vis tiek tribūnai nesiaiškinsit, tą reikės matyti komitetuose. Pono Šiūtą, prašau. Žiūrėkit, aš klausydamas pranešėjos ir tarybos narių diskusiją šito klausimu, sudarau nuomonę, kad savivaldybės administracija neatstovauja žmonių interesus, o privačius interesus. Nes esminis dalykas yra koksai. Taryba palaimino šitą sutartį ir pasakė miestiečiam, kad iki 2015 metų pabaigos bus investuota 25,6 milijonų litų. Taip? Taip. Dabar mes turim 13 metus ir mums iš tribūnos pasako, kad yra investuota kiek? 500 tūkstančių. 500 tūkstančių. Tai kur yra dar 25 milijonai litų per 2 metus kursais? Tai investuotojas, turėdamas sąlygas, kurias tvirtino taryba, jisai turėjo pasiskaičiuoti savo riziką. Dabar ta rizika permetinėjama mums. Ir kai kurie tarybos nariai pagristai įtarė, kad tas žaidėjas nusiplaus, surinkdamas dabar pinigus. Tai jūs nepaneigėt tarybos nariam šitų klausimų iškilusių. Ir dar aš girdėjau, kad kai kurie tarybos nariai netgi turi savigarbos teikti šitą klausimą skubos tvarka.
Tai prie ko mes čia einam? Ką mūsų taryba čia daro? Retorinis klausimas. Pona Šilpa, jūs, kaip sakant, girdėkit, ką aš pasakiau. Mes kalbėjom ir aš pasakiau, mes svarstome pateikimą ir komitetuose jūs svarstysit šitą sprendimo projektą. Todėl apie jokią skubą niekas net nesako ir klausykite, ką kalba bent jau tie žmonės, kurie pirmininkauja posėdžiu, tai yra meras. Ir neklaidinkite kitų tarybos narių. Na, šiuo atveju klausyt reikia pirmiausia, o jeigu nesigirdi, tai kita problema. Taip, klausimas, ponia Podolskaitė. Atsiprašau, neatsakėt dar. Aš gal galėčiau paprašyti, tiesiog vat, bus išvarsimas komitetuose, jeigu jūs turite tikrai gerų idėjų, kaip užtikrinti tai, ką jūs sakot, apie to, ką mes dar darom. Mes labai atviri esam išklausyti, nes tikrai kritikuoti labai lengva, bet jūs pasiūlykit sprendimą. Taip, ponia Podolskaitė. Man mažų mažiausiai keista klausyti, kai sakoma, kad praeita taryba ir tarybos nariai pasidavė gyventojų spaudimui. Aš pats menu, aš sėdėjau už toj salėj ir nepasidavėm, o gelbėjom jūs, kad nesudraskytų į gabalus. Ir aš dabar matau, kad tie žmonės po gero buvo teisūs, rėkdami, verkdami ir klykdami čia, kai jie sakė, kad dings darbo vietos, kai jie neturės kažkokių patogumų. Ir mes tikrai perklausėm daug kartų, ar tikrai bus taip, kaip čia yra parašyta. Ir mes ėjom ir kalbėjom žmonėms, kad turim susitvarkyti, turi atsirasta graži vieta ir kad tikrai mūsų neįtų už proto viešoji tvarka, kad bus kur automobilius statyti. Aš pati atsimenu, kai tai buvo, o dabar ta idėja per porą metų jinai mutavo. Ir aš nežinau, kas čia kaltas. Ar čia tie investuotojai, kur sukelia daug įtarimų, ar čia staiga plotai pamažėjo, vietos sumažėjo, daug į aukštį sukrito į, vieną, į vietas pakankamas automobiliams. Kolegos, prašome klausimus uždavinėti. Tai sakykit, ar čia yra klausimas? Jeigu, aš ta prasme, aš tai priimu labai asmeniškai, nes tikrai aš atlieku pareigas, aš esu pareigūnas visų pirma. Aš tikrai ne dėl to, kad aš norėjau, o ne, aš parengiau klausimą ir atėjau čia pristatyti. Ir darbo vietos nemažėjo, o didėjo, dabar ten yra 800 prekeivių, dabar ten yra 800 prekeivių, bus 1300, ne, pagal dabar siūlomo variantą. Vadinasi, darbo vietų ten tikrai nemažėja. Kaip jūs įsivaizduojat, kaip jie gali padaryti rekonstrukciją, ne, jeigu projektavimas iki šiol nėra baigtas. Yra metai duota projektavimui, ar gali jie per metus pagal Šilpos pasakymą investuoti 25 milijonus. Bet, nu tiesiog, bet tai fiziškai jūs įsivaizduojat. Tai dėkui. Pono Šilpa, dar kartą, antrą kartą perspėjau pagal reglamento straipsnį 2,7. Po trečio perspėjimo paprašysiu apsaugos išvesti už durų. Skaitykite reglamentą 2,7. Norit kalbėti, prašau pakelti ranką. Aš negazinčiau, tą padarysiu, tą žinot. Ponia Vanagaitė, klausimas. Galima paprašyti, paklausti, kodėl čia nėra pridėtos tos investicijų programos, kuri parašyta, kad pridedama, yra parašyta, kad jinai keičiama, tačiau jinai nėra pridedama. Ir antras klausimas, taip, čia yra punktas 1,7, sutarties ketvirta prieda, investicijų programa pridedama išdėstyti naują reakciją. Bet nėra šito priedo, tai vat komitetam norėčiau, kad pateiktumėt. Ir antras klausimas, ar esate pati lankiusius Kalvarijų turguje, kuriame dabar žymiai daugiau darbo vietų ir žymiai platesnė barachovka, negu jis buvo prieš 2 metus, ir vietoj to sutvarkymo mes tiesiog gavom žymiai platesnį turgų, kur tikrai gerai surenkami mokesčiai ir įmonė tikrai dirba tarininkai. Į pirmą klausimą atsakau tikrai, jeigu nebuvo netyčia pridėta prie medžiagos, tai tikrai per klaidą ir jinai tikrai atsiras, nes aš ir prezentacijoje įrodau, tai pasitikslinsim ir bus pateikta. Antras klausimas, aš tikrai buvau ir ne kartą Kalvarijų turgavietį ir jūs supraskite vieną labai paprastą dalyką. Dabar yra pereinamasis laikotarpis. Visi supranta tokį dalyką, kad rekonstrukcijos, jeigu atsimenat, kokią mes keliam sąlygą, kad rekonstrukcija turi būti vykdoma nenutraukiant veiklos. O ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tam tikrų momentų tuos pačius žmonės reikės sutraukti į mažesnę vietą. Dėl ko dabar yra, buvo pastatyti kioskai? Todėl, kad būtų galima žmonės nesudėtingai su visom darbo vietom, su jų prekėm, su viskuo, perkelti iš vienos vietos į kitą. Aš aišku, nežinau, jeigu yra pagidavimas, galim į komitetą pasikviesti KTVG atstovus, kurie paaiškins, galima prekeivius pasikviesti. Aš įsivaizduoju, kad tikrai lengva nebus. Rekonstrukcijos taip lygioj vietoj nepadarysi. Tai nėra nauja statyba. Dėl to labai prašom ir tarybos narių supratingumo ir nemanipuliuoti.
Todėl, kad mums yra labai sunku, prieš spaudą, prieš visur yra pastatomi kaip kažkokie tai, sakykime, nusikalteliai. Nebus rezultato, jeigu dabar nepasispausim. Labai paprastas. Klausimas, ponas Milėnas. Aš norėčiau paklausti, ar jau čia paskutinį kartą mes ateinam ką nors keisti toje sutartyje. Praėjo labai nedaug laiko, kai buvo pravestas konkursas ir jie pasirašė, ir mes jau šiandien antrą kartą apie tai kalbame. Tai jeigu jau kalbame, tai bent jau aš norėčiau, kad tai būtų paskutinis kartas ir mes negrįžtume. Laimėdami konkursą ir pasirinkdami tai, jie turėjo susipažinti su viskuo, man taip atrodo. Aš tik galėčiau atsakyti, kad tokie dideli ir stambus projektai ir ilgalaikiai, mano, kiek aš atsimenu, nei vienas nepraėjo, kad būtų nuo pradžios iki galo be vieno pataisimo. Tai yra per didelis objektas, kad jį suvaldyti vienu paėmimu. Ir jeigu atsimenat, faktiškai beveik visi projektai pradžioje, ypač statybos laikotarpį, turėjo kažkokių tai patikslinimų, kurie paskui vedė prie rezultato. Aš labai tikiuosi, kad mes iš atveju rezultatą pasieksim neblogesnį. Klausimas, ponas Savickas. Ar jūs tikite iš vis, kad bus pastatytas šitas projektas, nes atrodo, kad valdininkai atstovauja vis tik ne Vilniaus miestui, o labiau tiem savininkam, kurie dabar yra išsinomavę? Ačiū už tokį labai gerą klausimą. Aš asmeniškai tikrai tikiu ir ginu privatų partnerį, tai yra mūsų partneriai visų pirma. Tai nėra mūsų priešai, tai nėra kažkokie, tai yra mūsų partneris. Mes turim tą priimti. Taip, jie siekia kitų tikslų negu mes, jie siekia pelno, bet tai yra natūralu. Dėl to jie yra atėję čia, tam, kad kažką padarytų miestui, gaudami pelną. Aš nieko tame blogo nematau. Ponas Benkunskas klausimas. Nu, kuo daugiau klausaus, to man daros baisiau. Ir aš labai pritariu ponui Saksonui, kuris pasakė, kad iš tikrųjų yra didelė grėsmė, kad kelis metus pamels Kalvarijų turgų šitie investuotojai ir pabėgs. Bet mano klausimas yra susijęs su tuo, kad jūs pasakėt, kad šita kompanija nėra pateikusi banko garantijos. Kiek laiko dabar šita sutartis yra nevykdoma iš nuomininko pusės nepateikus banko garantijos? Ir gal pirmiausiai mums reikėtų įsireikalauti banko garantiją šitą investicijų sumai ir tada tik tai kalbėti apie kažkokius sutarties pakeitimus. O dabar, ką jūs darot, nu, tai yra nesupigiai, neprimkite asmeniškai, bet tai yra tiesmukiškas nuomininko atstovavimas. Ir vilniečių, ir savivaldybės interesai čia jūsų kalboje tikrai nesimato, kad būtų atstovaujami. Žiūrėkit, kaip žinia, ūkio bankas bankrutavo, nu, bent jau yra paskelbtas bankrotas, ir mes papildomos garantijos, tai reiškia, kad pateiktų kitą garantiją, paprašėm po būtent banko, kai buvo iškelti ir iškesti tarimai. Taip, šiuo metu banko garantija nėra pateikta, todėl kad bankai iki šiol atsisakė pateikti garantiją, dėl to ir yra siūlomas papildymas sutartyje, kad jie galėtų pateikti ne tik banko garantiją, bet ir draudimo bendrovės. Jeigu yra toks reikalavimas, aš manau, kad galėtų įmonė pateikti iš ankstinę garantiją. Aš galiu paprašyti, kad pateiktų komitetams visus atsakymus iš bankų, kodėl būtent jiems nėra suteikiama garantija. Ir iš principo manau, kad galėtų būti svarstomas klausimas prašyti įmonės pateikti iš ankstinę draudimo bendrovės garantiją, kuri įsigaliotų priėmus tarybos sprendimą. Taip, ponas Nėlis klausimas. Aš pirmiausia noriu atkreipdėmėsiu, kad yra pateikimo stadija ir mes tikrai visi turim galimybę komitetuose svarstydami pasiūlyti kažką tai, kad užtikrinti tas garantijas, kad vystytųsi projektas ir taip toliau, jeigu jau įžengiam. Šiandieną didelė yra problema, kad banko garantijos nėra. Mes jau vieną kartą svarstėm komitete, grįšim dar kartą svarstyti ir buvo pasiūlymas apie depozito sukūrimą, jeigu nėra garantijos, būtent atidėjimai būsimom investicijom. Tada gali būti atidėjimai dėl investicijų grafiko ir panašiai. Mes turim abi šalis jausti komfortą, kad jeigu viena paveda, kita, reiškia, turi iš to tikrai nepralošti. Tai siūlau tada pereiti į komitetų svarstymą, o pateikimui pritarti ir tiek pasiūlymų. Taip, ponė Jeglašinė, klausimas. Gerbiamas merė, gerbiami tarybos nariai, aš taip pat noriu pasiūlyti, kad visus klausimus galime išspręsti komitete, užduoti ir gauti atsakymus. Todėl siūlau pritarti pateikimui ir eiti komitetus. Ponas Rudžionis, klausimas. Ačiū, merė. Gerbiamas merė ir tarybos nariai, šitas klausimas prasidėjo su skandalu ir dabar jaučiu iš pranešėjo sakymu, kad skandalas tas gali vėl pasikartoti ir labai negatyviai mums atsiliepti. Todėl prašyčiau
kad visi komitetai svarstytų, turėtų tikrai palyginamąją medžiagą. Ir daug yra gandų, kurių čia nėra ko skleisti, apie tai, kad keleriopai išaugo mokestis už prekybos vietą. Noriu visiems priminti, naudodamas progą, kad iki nuomos 3,5 milijono per metus būdavo surinkama iš prekeivių. Jeigu pakylo įkainių už prekybos vietą, reiškia, suma tik padidėjo. Tai va tiek. Klausimas subtilus. Dėkui. Tai kolegos, pono Rudžionio pabaiga. Tai ar galim tada pritarti bendru sutarimu ir kad svarstytų visi komitetai? Dėl balsavimo motyvų, ponas Benkunskas. Gerbimi kolegos, aš siūlau įsiklausyti tos argumentus, kurie buvo išsakyti, ir tiesiog remtis reglamento 43 straipsnio 1-2 punktų, tiesiog atidėti projekto pateikimo procedūrą ir nurodyti iniciatoriams, kokius veiksmus jie privalo atlikti. O tie veiksmai yra labai paprasti. Pirmas, susitvarkyti su sutarties vykdymo garantija, išsiaiškinti visus likusius klausimus, kad tarybos nariai priimdami sprendimus turėtų visą reikiamą informaciją. Ir tada grįžti į tarybą. Tai, kolegos, grįžtų prie klausimą, ar mes galim pritarti bendrus sutarimus sprendimui ir kad visi komitetuose svarsto? Balsuojam, prašau, balsuojam, kas už tai, kad pradėti svarstymo procedūrą, kurią svarstytų komitetai. Ar kolegos visi balsavome? Visi balsavome, kolegos? Balsavimas baigtas. Taip, pateikimui pritarta. Tai svarsto visi komitetai? Svarsto visi komitetai. Tai, kolegos, aš keletą žodžių po repliką po balsavimą, kaip būtų galima pasakyti. Man asmeniškai tikrai gėda ir nemalonu klausytis kai kurių tarybos narių išvedžiojimų ir kaip sakykime, na, skleidžiamos netiesos ir netgi, sakyčiau, na, kenkimo miestų ir miesto gyventojams. Aš tikrai noriu priminti, kad praeitoj taryboje du kartus buvo skeltas Kalvarijų turgavietės nuomos konkursas. Nei vienas iš jų neįvyko, nes niekas nedalyvavo. Šita tarybos pradžioje įvyko konkursas, dalyvavo dėja, tik tai vienas dalyvis laimėjo. Mes turime partnerystę sutartį. Partnerystė, ką gerai ponia Sibulskė minėjo, tai mes miestas ir minėta įmonė, mes esam partneriai. O projektas sudėtingas, komplikuotas, ilgalaikis. Tai natūralu, kad mes turėsime klausimų, kai partneriai, kada grįžtume prie vienos ar kitos temos ir spręsime kaip partneriai. Jeigu čia yra žmonių, kurie turi patirti privataus verslo ar kitokio ir žino, ką reiškia turėti partnerystę. Partneris turi problemas, klausimus, mes sėdam ir sprendžiam. Atvirkščiai, kažko reikia kitai pusė, kita pusė kelia klausimus ir ieško bendrų sutarimų ir sprendimų. O ne nusisalina. Jeigu norime mes Vilniuje turėti privačią partnerystę, kurią skatina ir praėjusi vyriausybė, skatina šita vyriausybė, tai turime suprasti, kas yra partnerystė. Priešingų atveju, visą tai, ką mes dabar kalbame, tai bankininkai vertina politinės rizikos savoką. Politinė rizika, ką tai reiškia, minimum papildomą procentą prie paskolų, kurias reikia skolintis iš bankų. Ir dar geriau, tiesiog bankai neskolina šiandien Vilniaus miesto savivaldybei ir nei viena įmonė, kuri nori turėti santykius su Vilniaus miesto savivaldybe, praktiškai pinigų neskolina. Skolino iki šiol tik tai lietuviški bankai, ūkio bankas dėja nebėra, liko Šiaulių bankas, daugdė galbūt dar šitą bet taip vadinamas kredito unijos. Šiam projektui daugiau Lietuvoje niekas nepaskolins. Ne todėl, kad kažkas blogi partneriai, todėl, kad savivaldybė šiandien neturi pasitikėjimo tarp finansinių institucijų. Ir šitą klausimą svarsto pirmiausia svarsto ir kreditoriai, ir ši vyriausybė, ir būtent dar kartą ponas Benkunskas pakartosiu, Vilniaus miestas yra tokioje duobėje, todėl, kad praeita vyriausybė nuvarė Vilniaus miestą į didžiulės skolas, neskirdama papildomai gyventojų pajamų mokesčio, kad miestas galėtų subalansuoti savo pajamas ir išlaidas. Toliau priminsiu, kolegos, šiuo metu mes gauname 1,2 milijono lito nuomos mokesčio per metus. Gyvenime nėra buvę tokios situacijos, kad Vilniaus miesto savivaldybė į biudžetą gautų iš Kalvarijų turgavietės tokias sumas. Didžiausios sumos geriausiais laikais nesiekdavo 400 tūkstančių litų. Taigi šiandien mes turime 3 kart didesnės pajamas negu anksčiau. Priedo norėsiu priminti, kolegos, nereikia spekuliuoti apie pakeltas kainas arba įkainius. Sutartyje yra labai aiški sąlyga. Pirmus 2 metus įkainių niekas negali keisti ir galima keisti tik tai naujai sukurtom prekybos vietom.
tam, kad mes apsaugotume prekeivius, kurie šiuo metu dirba Kalvarijų turgavietėje. Tai tik šiek tiek keletą pavyzdžių ir faktų, kuriuos reikėtų vertinti objektyviai ir atsakingai. Priešingu atveju, aišku, mes galime nepritarti, galime, sakykime, mes turim suprasti. Partneris turi problemų, jis negali pasiskolinti niekur 25 milijonų litų. Negali. Ir jeigu mes nerasime formos šiandien, kurios reikia ne jiems ir ne mums, o bankams ir kredito įstaigoms, šitas projektas bus žlugęs. Grįšime atgal į tą laikotarpį, kada praeitoje kadencijoje kiek Kalvarijų turgavietės direktoriai pasikeitė, beros, jeigu neklystų, per 4 metus, kokie 5 ar 6. Didžioji dalis šiandien baudžiamosios bylos, ginčiai teismuose ir visa kita. Tai todėl, kolegos, arba mes kūrėme partnerystės principą Vilniaus mieste, arba gyvenkim kaip išeis. Tai dėkui, kolegos, ir tikiuosi, kad tarybos komitetai pasisvarstysite ir įsigilinsite detaliau į minėtus klausimus, o be abejo rengėjai turi pristatyti visą medžiagą ir visą informaciją reikalingą, kad tarybos nariams nekiltų abejonių tiems, kurie nori įsigilinti į projektą esmę. 22. Dėl kainų užnaudojimas automatinė dviračių nuomos sistema ir viešaisiais automobiliais automatiniais tualetais nustatymo. Pritaręs paslaugų ir miesto ūkio komitetas, ekonomikos ir finansų komitetas. Kolegos, ar reikia pristatymo? Nereikia. Galim pritarti bendrų sutarimų skubai ir sprendimui? Ačiū, sprendimas priimtas. 23. Dėl taikos sutarčių sudarimo su AB Magreira termino pratęsimo. Pritaręs ekonomikos ir finansų komitetas, pritaręs tautinių bendrijų saugos plėtojimo komitetas. Frakcijų vadovai taip pat siūlė svarstyti skubos tvarka. Tai be abejo, prašom. Taigi noriu pristatyti būtent šitą tarybos sprendimo projektą dėl sudarytos su uždaracinėm bendrojo Magreira termino pratesimo ir taikos sutarčių pasirašymo. Truputį istorijos apie situaciją, kalba vyksta apie Barboros Radvilaitės gatvėje 4-6 kompleksą šalia Sereikiškių parko, kur 2004 metais uždaracinė bendrojo Magreira konkursinė tvarka su atitinkamom sąlygom išsinomavo šitą kompleksą. Ir ganėtinai sudėtingai, tačiau sėkmingai jį pradėjo vystyti, ilgus metus ruošė dokumentaciją, kadangi tai yra pilių rezervato teritorija ir kultūros paveldo objektas, sunkiai tvarkoma dokumentacija, bet jie sugebėjo per keletą metų iki 8 metų gauti leidimą rekonstrukcijai. Gavę leidimą rekonstrukcijai, jie rekonstravo stogą, perdengimus, izoliavo pamatus. Ir atlikdami šitos visus veiksmus kartu su projektavimo darbais, visais parašymo darbais suinvestavo daugiau kaip 2 su trupučiu milijoną litų. Tačiau prasidėjus viešo intereso gynimo dėl žemės sklypo pilių rezervato teritorijoje, tiek rotondos kavinės projektas, tiek šis projektas, jie buvo stabdomi ir buvo sustabdytas leidimas rekonstrukcijai, dėl to, kad buvo pažeisti žemės sveikimo procedūriniai dalykai. Ir statytojas, to labiau, kad prasidėjo ekonominė krizė ir šito projekto vykdytojas tiesiog nebeturėjo galimybių dėti lėšas ir finansiškai pasidarė labai sudėtingas objektas. Savivaldybė pradėjo bylinėjimosi su būtent su šita uždaracinė bendrovė ir šiai dienai teismuose yra 3 ginčai, tai yra dėl žemės nuomos ginčas, dėl patalpų nuomos ir iškeldinimo. Kadangi investicijos nedaromos, o nuomos mokestis buvo skaičiuojamas. Ir ilgus metus dabar šitas statinys stovi, tiesiog projektas nevyksta, o nusižiūrėję šitas patalpas pradėjo vesti derybas Marijampolės Arvi uždaro akcinę bendrovę kartu su uždaro akcinę bendrovę Magreira. Dar pasakysiu, kad 2012 metais Magreirai buvo iškelta bankroto byla. Faktiškai Magreira nebeturėjo jokių finansų toliau vystyti projekto, o turėjo tik tais kreditorinius įsipareigojimus, kurie viršėjo virš 2,5 milijono. Tai faktiškai bankrotinė situacija ir uždaro akcinę bendrovę Marijampolės Arvi pradėjo vesti derybas dėl traukimo iš bankrotinės situacijos šitos kompanijos su atitinkamom sąlygom. Išanalizavę per pusę metų visą kreditorinę istoriją,
jie nusprendė ir patikė prašymą savivaldybė. Jeigu savivaldybė atsižvelgtų į jų prašymus su atitinkamom sąlygom sutiktų, tokiu atveju jie atsiskaitytų su kreditoriais ir testų šitą projektą greitai ir mano sėkmingai. Jie jau pasiruošė ir planus ir planuoja tenai būtent pagal tą patį mūsų, pagal tas pačias mūsų konkursinės sąlygas, kad tai būtų kultūrinis objektas su galimybė teritorijoje vystyti renginius. Tai būtų iš tikrųjų ne pelningas projektas, kaip jie sako, tačiau jiems tai aktualu, jie nori turėti savo reprezentacinę vietą ir kartu šitą projektą vystyti su savivaldybe. Tai jau sąlygos ir yra būtent... Būdvardžių čia kalbat, eikim prie esmės. Jo, tai šios sąlygos būtent yra tarybos sprendimo projekte, kur jie prašo, kad nutraukti dėrybą, nutraukti bylinėjimus į teismos ir sudaryti 3 taikos sutartis ir pratesti nuomos sutartį iki 33 metų. Dabartiniu metu jie turi sutartį iki 25 metų. Tai tokios pagrindinės sąlygos. Priešingų atveju, jeigu šitos sąlygos jų neišpildytos, jie nesutinka perimti, nupirkti akcijas iš uždaros akcinės bendrovės Magreira ir tęsti to projekto. Jeigu taip įvyktų, tokiu atveju bylinėtumės teismuose neaišku kiek ar 3 ar 5 metus su Magreira, su bankrutuojančia kompanija, kuri, jeigu ir būtų teigiamas sprendimas priteisti kažkokias tai lėšas, tai faktiškai išieškoti tų lėšų iš uždaros akcinės bendrovės Magreira neįmanoma. Taip, klausimai, ponas Benkunskas. Gerbiamas Griniau, sakykit, mus pasiekė tokia informacija, kad UAB Marijampolės Arvi eina į šitą projektą ir dalyvauja šitam projekte tokiom sąlygom, kokios jie dabar yra nurodytos taikos sutarty, su viena sąlyga, kad jie dalyvaus ir avialinių įmonės steigime. Tai yra, jie pirks akciją tik tokiu atveju, jeigu mes patvirtinsim tokias šios sutarties sąlygas. Nes pažiūrėkit į aiškinamąjį raštą, ką jūs rašot. Savivaldybė yra numatyta 721 tūkstantis nuomos mokesčių įsiskolinimų. Jūs tuo metu suderėjote nuomos skolą už 5 tūkstančius 400 litų. Taip? Ir šitas patalpas už 2004 ar 5 metų kainomis išnuomota nuomos mokestį mes sutiktume dar pratesti iki 2033 metų. Tai galbūt vertėtų, jeigu ir nepavyktų susitarti su šita kompanija, galbūt vertėtų tas patalpas atsiimti ir išnuomoti už dabartinės rinkos kainomis. Tai noriu atsakyti jūsų klausimą. Aš nežinau, ką turi bendras su aviokompanijom, kai jūs minite įsigyti akcijos kompanijos akcijų. Aš tokios informacijos neturiu, ar jie turi akcijų šitoje kompanijoje. Palaukit. Čia yra uždarojasinė bendrovė Marijampolės Arvi. Vienas dalykas, bet aš nežinau, ar jie turi akcijų. Negaliu atsakyti šito. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas tai, kad savivaldybė pirmoji instancija dėl nuomos mokesčio yra pralaimėjusi, kadangi jie neturėjo galimybės pasinaudoti patalpomo vyko tik tai rekonstrukciniai projektai dėl nuomos. Dėl žemės nuomos savivaldybė yra laimėjusi ir yra priteista 67 tūkstančiai. Jie to ir neneigė. Būtent taikos sutartys yra numatyta net ir už kitus metus, kiek reikia jiems sumokėti už žemės nuomą. Jie sutinka sumokėti bendroji sumai 169 tūkstančius savivaldybei. Tai tos lėšos, kur tikrai jie remdamėsi teismais, nes vienas procesas buvo savivaldybės naudai. Manau, kad atsakiau jūsų klausimą. Nes už nuomą sumokėti, jie iš tikrųjų neturėjo galimybės pasinaudoti, už nuomą jie negali sumokėti nuomos mokesčių. Daugiau klausimų? Nėra? Tai kolegos, ar mes galim šitą klausimą, mes du komitetai pritarę svarstyti skubos tvarka? Tai siūlymas yra balsuoti dėl skubos. Prašau, kolegos, balsuojame, ar mes svarstome šį klausimą skubos tvarka. Ar visi kolegos balsavome? Ar visi balsavome? Neveikia? Kam neveikia? Ponas Antonaitė, įdėkite kortelę. Balsavote visi? Dėkui, balsavimas baigtas.
taip skubai neužtenka balsų. Tai kolegos, tada galim pritarti bendrų sutarimų pateikimui ir kurie komitetai svarstytų. Du jau yra svarstę, ekonomikos ir finansų ir tautinių bendrijų. Dėl pačio projekto. Tai kolegos, balsuojame dėl to, kad pradėti svarstymo procedūrą. Ar visi kolegos balsavome? Balsavimas baigtas. Tai pradedame svarstymo procedūrą, kurie komitetai norėtų dar svarstyti, nes du komitetai svarstė miesto plėtra ir paslaugų. Du komitetai. Ačiū. Taip, keliaujam toliau. 24-asis dėl patalpų stiklio 8 išnomavimo nekonkurso būdu Vilniaus daugiabučių namų savininkų bendrijų asociacijai. Yra pritarę du komitetai. Ar reikia pristatymo? Ponas Antanaitis išeina iš balsavimo. Galim bendru sutarimu pritarti skubai ir sprendimui. Ačiū, sprendimas priimtas. Kolegos, prašote balsavimo. Gerai, balsuojame dėl skubos tvarkos. Kolegos, skelbiu balsavimą dėl skubos tvarkos. Kas už tai, kad sprendimas būtų svarstomas skubos tvarka, prašome balsuoti. Balsuojame, kolegos. Ar kolegos visi balsavome dėl skubos tvarkos? Balsavimas baigtas. Taip, pritartas skubai. Ar galim bendru sutarimu pritarti sprendimui? Ar konservatorių prašymą reikėtų balsuoti? Reikia balsuoti. Konservatorių prašymą, taip. Kolegos, balsuojame dėl sprendimą. Visi kolegos balsavome. Balsavimas baigtas. Sprendimui pritarta. Dėkoju. 25-asis dėl negyvenamųjų pastatų, statinių patalpų ir ilgalaikio materialinio turto nuomos sutarties sudarytos su organizacija Gelbėkite vaikus pakeitimo. Yra pritaręs finansų, ekonomikos ir finansų komitetas. Frakcijų vadovai pritarė skubos tvarkai. Ar reikia pristatymo? Reikia pristatymo, prašau. Tai visuomeninė organizacija Gelbėkit vaikus kreipėsi į mus. Jie turi dabar šiais metais kovo mėnesį sudarytą toliau panaudos sutartį su Vilniaus miesto savivaldybe ir kreipėsi, kad išimti iš sutarties būtent sąlygą išnuomoti iki tam tikro laiko, bet neilgiau, kai įtraukimą į privatizavimo programą. Šitas įrašas jiems iš tikrųjų neduoda galimybės ir jie abejoja daryti didelės investicijas, gaunamas iš europinių lėšų, todėl, kad yra rizika, kad jos gali būti atiduotos į privatizavimą. Tai jų argumentai yra tokie ir kreipiasi savivaldybė, mes pateikėme tokį tarybos sprendimo projektą. Klausimai, ponia Burbinė, prašau. Gerbiamas pranešėjų ir gerbiami tarybos nariai. Kiekvieną kartą, kai yra sudaroma panaudos sutartis, kas man buvo tvirtinama turto departamente, visada yra įrašoma šitą sąlygą, kad duodam panaudą arba išnuomojam 5 metam, 10 metų, bet kol bus įtraukta į privatizavimo reiškia sąrašą. Aš pati klausiau, ar tikrai būtina šita sąlyga, nes ne tik Gelbėkit vaikus, tai yra aktualu kiekvienai organizacijai, kuri gauna nuomą arba panaudą, nes visos jos turi įdėti kažkokias lėšas, mažesnės, didesnės, dažnai ir visai nemažas, tam, kad galėtų ten gyvuoti. Tai jūs man pasakykit, kodėl šitai organizacijai yra siūloma išimtis? Noriu pasakyti, yra bendra taisyklė, iš tikrųjų, kaip jūs ir sakote, mes turime patvirtintą tipinę sutartį, kur yra ta savo, kad iki tam tikro laikotarpio, bet ne ilgiau kaip iki įtraukimo į privatizavimo programą. Ir visiems jinai yra taikoma, tačiau ne visi ateina ir prašo. Tai, kad gauna europinės, ne visi prašo, tai, kad ateina gauna europinės lėšas ir pateikiant gauti europinėms lėšoms pinigų yra sąlyga, kad tai būtų ilgalaikė sutartis be
jokių apribojimų. Jeigu yra bent tokie vat, apribojimai, jie neišpildo tų sąlygų pinigų teikimui. Tai vat, atsiranda grėsmė jiems nepateikus visų sąlygų, ką prašo būtent dėl pinigų teikimo, dėl to ir kreipiasi savivaldybė. Ir kiekvienu atveju tik tai sprendžia taryba tą klausimą. Mes keletą kartų jau esame į tarybą teikę, taryba sėkmingai yra patvirtinusi, išsianalizavusi būtent iš tikrųjų visus argumentus. Tai daugiau klausimų nėra. Tai ar šiam sprendimui galim pritarti bendrus sutarimus skubai ir pačiam sprendimui? Balsuojame. Tai balsuojame ir galime šitą sprendimą svarstyti skubos tvarka. Kolegos, visi balsavome. Balsavimas baigtas. Taip yra pritarta skubai. Ar galime bendru sutarimu pritarti sprendimui? Prašome balsuoti, taip. Ponia Burbienė, prašome balsuoti? Gerai, kolegos, prašome balsuoti. Kas už tai, kad pritartume sprendimui? Taip, balsavimas baigtas. Sprendimas priimtas. Kolegos, keliaujame toliau. 26. Sprendimo projektas dėl taikos sutarties tarp Vilniaus miesto savivaldybės ir UAB Senovė. Čia būtų pateikimas, pritarė aplinkos komitetas, ekonomikos finansų komitetas svarstė, bet atidėjo sprendimą. Čia būtų pateikimas, kolegos. Ar reikia pristatymo? Prašau. Mano klausimai šiandienas už kitą geresnį. Taip, tai iš principo gal trumpai pristatysiu, aš nežinau, kiek reikia plačiai pristatyti netį prieš istoriją, ar trumpai. Tai, kaip žinia, praeitais metais mes nutraukėm sutartį su konsorciumu, kuris susideda iš UAB Senovė ir UAB Dormeka, dėl to, kad jie nevykdė savo sutartinių įsipareigojimų. Ir šitos sutartį buvo numatytos sąlygos, kaip mes nutraukėm sutartį, tai būtent sutarties nutraukimo atveju jie privalo mums grąžinti turtą, mes turim padengti pusę jų to turto balansinės vertės. Pusė balansinės vertės tai yra bausmė jiems už tai, kad dėl jų kaltės buvo nutraukta sutartis. O jeigu sutartis pasibaigė, mes būtumėm turėję, na, natūraliojų būdų, tai mes būtumėm turėję mokėti visą balansinę vertę. Tai iš principo dabar ir yra klausimas sprendžiamas savivaldybė, kaip ir iš vienos pusės neturi pinigų tam, kad susimokėti pusę balansinės vertės, iš kitos pusės įmonė dėl to nenori atiduoti mums turto, kuris be kita ko buvo įkeistas bankui. Tas įkeitimas bankui buvo vienas iš priežasčių, dėl ko mes jais nutraukėm sutartį. Būtent tai buvo vienas iš esminių priežasčių lėmusių. Ir ekonomikos berods komitete mums uždavė labai gerą klausimą. Sako, jūs mums pateikit argumentaciją, kas būtų, jeigu taryba pritarė tokiam tarybos sprendimui ir kas būtų, jeigu taryba nepritarė tokiam sprendimui. Tai mes pristatymą būtent ir parengėm tą linkmę. Tikslas yra išpirkus turtą iš UAB Senovė Dormeko konsorciumo ir banko, nes bankas dabar yra jau neišvengiamai įsivėlęs į tą dalyką, išpirkus atiduoti šitą turtą mūsų įmoniai gydomoji gamyba, kuri galėtų toliau ten tęsti veiklą, nes, kaip žinia, su medicininėm atliekom pas mūsų situacija tikrai nėra labai gera, nes vienintelis variantas neveikiant toksikai yra priduoti į Latviją. Tiesiog į Latviją išeiti mes negalim, mes turim priduoti per įmonės, kurios turi kvotas ir automatiškai mes turi mokėti tas kainas, kurias pareikalauja būtent iš mūsų įmonės jų tiesioginiai konkurentai. Tai akivaizdu, kad mūsų įmonė dirba nulinio tarifo, nulinės gražos ir ta įmonė iš principo eina link bankroto. Tai visų pirma, perduodami veiklą savo įmonėje, mes išgelbėjom savo įmonę, kuri tame objekte galėtų pasinaudodama laifo lėšom daryti autoklavą, nusipirkti ir vykdyti ten veiklą, nenaudodami tų įrenginių, kurie buvo naudojami deginimui. Tai iš principo gauna turtą, kuris stovi valstybiniai žemėje ir pagal įmonės paskaičiavimus autoklavo pastatymas atsipirktų per 2-3 metus, jeigu neskaičiuotumėm tai, ką savivaldybė sumoka dabar, tarsi nesumokėtų bankui, ir jeigu atsižvelgianti tai būtų apie 10-11 metų. Tai
iš principo ir esminis, sakykime, dalykas, kad mūsų įstaigos, mūsų sveikatos įstaigos, sveikato įstaigoms būtų galima pasiūlyti mažesnį tarifą už medatlikų utilizavimą. Vadinasi, ir tam tikrą prasme mūsų įstaigos sutaupytų lėšų, mūsų įmonė galėtų būti pelninga ir grąžinti tas lėšas, na, sakykime, į veiklą. Ir kadangi bankas tame įsivėlės ir tai yra bankas, kuris mums skolina pinigus, jie sutiko, kad mes mokam pinigus ne visą sumą, iš karto nededam ant stalo, o sutiko pridėti prie mūsų kitų įsipareigojimų, vadinasi, mes tuos įsipareigojimus įvykdysim tuo pačiu grafiku, kaip mes ir vykdom savo dabartinius įsipareigojimus ir jie bus išdėlioti į ateitį. Taip, tai trumpai įmonės planą pakomentavau. Iš principo, jeigu taryba nepritarė šitam sprendimui, tai visų pirma, aišku, bankrutuoja įmonė, kuri tvarko medicinės atliekas. Automatiškai rinkoje likę dalyviai, aišku, už atliekas tada jums tiek, kiek nori, mūsų įstaigos vadinasi mokės didžiausią kainą. Ir faktiškai mes einam į teismus, toliau su banku, kuris mus vienintelis dar skolina, teismus kartu su tuo konsorciumu ir bandom išsireikalauti iš jų, reiškia, tą turtą ir tas sumas, kurių jie mums nėra sumokėję. Ir iš principo, na, turtas visas stovi ir veikla nevyksta. Tai labai trumpai tiek. Klausimai, ponas Senas. Gerbiama pranešėja, jeigu mes patvirtinsime ir prabalsuosim už šitą taikos sutartį. Pagal sutartyje numatyta, kad per 30 dienų savivaldybė privalė sumokėti leasingui 3 850 000. Biudžete šitų lėšų nėra numatyta. Iš kokiais pinigėliais bus sumokėta ta suma? Aš tik atsakiau tą klausimą. Bankas sutinka, kad ta suma būtų pridėta prie mūsų esančių jau dabar įsipareigojimų. Mes turim įsipareigojimų šitam bankui. Ir jie tiesiog šitą sumą pridėtų prie mūsų einamų įsipareigojimų. Vadinasi, jeigu mes mokam mažom dalelytėm, tai ten kažkiek tai tos dalelytės truputėlį padidėtų, bet iš principo tai būtų išdėstyta į priekį. Tai reiškia, kad mes neturėtumėm tų pinigų ištraukti ir padėti ant stalo dabar. Pasitikslinsim, pasižiūrėsim. Galbūt. Svarstymo metu, čia ponas Sena gera pastaba, reikėtų atkreipti dėmesį. Jeigu taip tikrai yra. Ponas Zubanavičius, klausimas. Na, ponia Rasa turbūt gerai žino, kad aš tą klausimą įsigilinę šiek tiek. Vis dėlto čia yra suplakti du klausimai, visai nesusiję. Gydomoji gamyba nuo to, ar šitas turtas pateks savivaldybės nusavybėn, ar nepateks, tai jie nuo to nei geriau, nei blogiau. Tai galbūt būtų toks mūsų verslo planas, kad sujungti tuos du dalykus būtų. Bet kitas dalykas, ten yra deginimo įrenginys. Aš nelabai suprantu, kodėl mes papildomai turim į autoklavą dar investuoti ir, reiškia, po to jį dar atpirkinėti. Nes jeigu jūs žinote, nežinau, kiek jūs žinote medicinio atliekų verslą, bet šiai dienai Panevėžyje AV investicija yra pasitvirtinusi 1900 tonų per metus autoklavavimo įrenginį irgi. Tai mes šiuo atveju tikrai nesugebėtume sukonkuruoti. Deginimas duoda papildomų pajamų šiuo atveju, kadangi ten jau egzistuoja, iš kontrabandinių rūkalų naikinimų. Tai aš manau, kad čia tikrai turėtų būti gilesnė diskusija ir turėtume šitą klausimą detaliau komitetuose panagrinėti, nes tikrai netenkina ta kokybė, kurią jūs čia pristatinėjate. Iš principo tai, kad Panevėžys atidarys autoklavą, vadinasi, mes vėlgi mokėsim tas kainas, kurias jie diktuos. Ir vietoj to, kad tuos pinigus pasimti, reiškia, tą maržą pasimti savo, mes atiduosim svetimiem. Tai iš principo, jeigu mums tai yra tinkamas variantas, tai galima ir taip daryti. Bet iš principo, jeigu gauti, būtų, ta prasme, yra galimybė gauti lėšas iš laiko tam autoklavui ir tuo būdu susimažinti, reiškia, pradinės investicijas, tai aš manau, kad mes turim istoriškai tą įmonę, kuri rūpinosi mūsų gydymo įstaigom. Tarybos, vėlgi tai yra tarybos teisė spręsti. Taip, ponia Padauskaitė. Iki šiol šita įmonė senovė kelia grėsmę ir baimę visiems naujiems rajonams. Atkentėjo Lazdynai, Karoliniškės, Pilaitė, nuo, nežinau, kaip ten buvo vykdoma, kaip ten buvo deginama, kada nebuvo perkami taupomi, reiškia, filtrai ir ėjo visa ta nuodingos medžiagos į tuos mikrorajonus. Kitas dalykas, kai, nežinau, kas buvo atsitikę, kai buvo renkamos medicininės atlikos pūdomos ir negalėjo deginti, šitie rajonai buvo paskendę smarviai,
baisioj, pūvančio žmogaus smarviai. Tai dabar aš nežinau, ar jūs galite užtikrinti, kad toj vietoj stovinti įmonė vėl nenuodys žmonių. Tai buvo grėsmė. Tai yra hygienos suformuluokit, prašom, klausimą. Tai dabar galima, laikas. Ar galima tą senovę uždaryti jau į senovę ir naudotis moderniškesniais dalykais? Taip, tai ir darome. Uždarome senovę į senovę. Ir toliau trūkinat. Daugiau klausimų? Nėra. Tai kolegos, galim bendru sutarimu pritarti pateikimui. Dėkui. Kurie komitetai svarsto? Ūkio, sveikata, ekonomika ir plėtra. 4 komitetai. Paslaugų. 5 komitetai. 27 kolegos dėl Karaliaučiaus gatvės 5239 privatizuojimo perkamų pagal valstybės įsigymo programą. Komitetai pritarė, galim pritarti bendru sutarimu skubai ir sprendimui. Ačiū. 28 analogiškas, galim pritarti bendru sprendimui skubai ir sprendimui. Ačiū. 29 analogiškas sprendimas, galim pritarti bendru sutarimu skubai ir sprendimui. Ačiū. 30 taip pat. Dėkoju, sprendimai priimti. 31 dėl mažmeninės prekybos alkoholiniais gėrimais licencijavimo nustatymo reikalavimo netaikymo yra pritaręs miesto paslaugų ūkio komitetas ir ekonomikos finansų komitetas pritarė su siūlymu iki šių metų gegužės 8 dienos, tai yra vykstančio tarybos posėdžio turi būti pateikta aplinkos energetikos departamento būsto renovavimo skyriaus statinių dujų priežiūros poskyrio išvada. Prašau, ponas Griniau, trumpai, ar jūs čia pristatysit ir ar išvada yra tokia? Yra kreiptas į nurodytą departamentą ir skyrių ir gautas atsakymas, kad dėl kavinės veiklos ar savavališkai vykdomų statybų remonto nebuvo kreiptasi iš žmonių ir vykdydami statybos techninio reglamento statinių naudojimo priežiūros tvarkos aprašą 11 punkto nuostatas, statinių naudojimo priežiūros vykdytojai privalo iš anksto pranešti apie numatomą atlikti pastato techninės priežiūros patikrą. Tai jie dar šiuo metu neatliko techninės patikrą. Dar nėra. Nedarė. Tai tada galim pritarti bendru sutarimu pateikimui. Prieštaraujančių nėra. Dėkui. Kurie komitetai svarstytų? Nes jau yra svarstę 2 ekonomikos finansų su sąlyga. Tai dar kartą ekonomikos finansų komitetas. Dėkoju. 32 dėl mažmeninės prekybos alkoholiniais gėrimais nustatyto reikalavimo UAB Skuodo VE2 netaikymo analogiškas sprendimas, abudu komitetai paslaugų ir miesto ūkio ir ekonomikos finansų pritarė. Ar reikia pristatymo, ar galim bendru sutarimu pritarti skubai ir sprendimui? Prieštaraujančių nebūtų. Dėkui, sprendimas priimtas. 33. Dėl mažmeninės prekybos alkoholiniais gėrimais licencijavimo nustatyto reikalavimo netaikymo UAB Biosala pritarė 2 komitetai paslaugų ir miesto ir ekonomikos finansų. Kolegos, ar reikia pristatymo, ar galim pritarti skubai sprendimui bendru sutarimu? Ačiū, sprendimas priimtas. 34. Dėl licencijos verslas mažmeninė prekybos alkoholiniais gėrimais bare Vilniaus gatvė 22. 100 obolių neišdavimo pripažinimo netekusių galios. Ekonomikos ir finansų komitetas nepritaręs. Tai gal galim bendru sutarimu pritarti pateikimui ir svarsto komitetai? Tinka visiems? Dėkui, kurie komitetai svarsto? Sveikata? Aplinka. 2 komitetai. Sveikata ir aplinka. Dėkoju. 35. Dėl sutikimo perimti valstybės turtą. Pritaręs ekonomikos finansai, tautinių bendrijų komitetai. Galim pritarti bendru sutarimu skubai sprendimui. Ačiū, sprendimas priimtas. 36. Dėl pavedimo atlikti UAB VATS veiklos patikrinimą. Pritaręs kontrolės komitetas. Galim bendru sutarimu pritarti skubai sprendimui. Ačiū, sprendimas priimtas. 37. Dėl bendradarbiavimo organizuojant komunalinių atliekų sraute susidarančių pakuočių atliekų rūšimo ir surinkimą, vežimą ir paruošimą naudoti sutarties formos tvirtinimo pateikimas. Čia svarstė paslaugų ir miesto ūkio komitetas, pritarė, aplinkos komitetas pritarė, ekonomikos ir finansų komitetas pritarė. Ar reikia pristatymo? Reikia. Tai prašau trumpą pristatymą, panas Dastikai. Taip. 2012.01.10 dieną buvo papildytas pakuočių įstatymas, kuris numato, kad nuo 13 metų už pakuočių utilizavimą turės susimokėti patys gamintojai. Tai importuotojai, atsiprašau.
Jo. Tai va, tai kaip matot, bus ir tas pats įstatymas numato, kad tai turi būti įkurtos atitinkamos įstaigos, kurios kontroliuos, prižiūrės ir organizuos visus šitus dalykus. Tai yra šiai dienai yra įkūrusios asociacijos dvi, tai yra žalia taška ir pakuočių tvarkymo organizacija, tai yra PTO vadinama. Gerbiamas Virginijau, jeigu galima trumpai apie pačią esmę sprendimo, nes jau keturi komitetai svarsto. Okay, esmė yra tokia, kad pagal tą patį įstatymą mes turim sudaryti sutartį tam, kad galėtų jie apmokėti pinigus atliekų vežėjams. Šiuo atveju, kadangi mes turim su vežėjai sutartis sudarytas iki 15 metų, jinai būtų ta sutartis dvišalė, tai yra tarp savivaldybės ir organizacijos, o maždaug schema vat, veiktų viskas taip. Tai yra gamintojas, gamintojų importuotojų organizacijas, atliekų tvarkytojai ir pakuočių atliekų perdirbėjai. Tai bei savivaldybė kaip atsakinga institucija už atliekų tvarkymą savo teritorijose. Tai jeigu trumpai, tai va tiek, jeigu būtų klausimų, tai prašau. Taip, kolegos, klausimai nėra. Tai tada, kolegos, turint omeny, kad trys komitetai svarstė ir pritarė, ar galim pritarti skubai bendru sutarimu sprendimui? Ačiū, sprendimas priimtas. 38. Dėl uždarosios akcinės bendrovės Vilniaus vandenys 2013-2015 metų veiklos ir plėtos plano tvirtinimo yra pritarę paslaugos ir miesto ūkio, socialinių reikalų, aplinkos, ekonomikos ir finansų miesto plėtros komitetai. Komitetas pritarė su siūlymu. Taip, prašome pristatyti klausimą. Nu, pradėsiu gal nuo komiteto siūlymo, tai yra buvo pritarti tarybos sprendimo projektui su siūlymu šalto vandens tarifo didėjimą išdėstyti etapais, numatant metinį padidėjimą nedidesnį kaip 10%. Bet į šitą siūlymą mes atsižvelgti negalim, kadangi pagal geriamo vandens tiekimo įstatymą yra numatyta, kad tai šitos programos gali būti tvirtinamos 3 arba 5 metam. Ką mes dabar ir darom, tai yra tą programą tvirtinamą 5 metam. Dabar pati esmė. Dar 2010 metais buvo patvirtinta 10 ir 14 metų programa, kur taryba pritarė investicijom 5 metams 726 milijonais, bet energetinė kainų komisija, kai tvirtino jų investicijas, išbraukė dumblo utilizavimo visus pinigus ir paliko tik 443 milijonus. Tai iš principo šitas 241 milijonas ir pagrindinė jo dalis ir sudaro atliekų utilizavimo eilę iš šitus metatankus, kuriuos mes paleidžiam šių metų Liepos pirmą dieną. Ir dėl ko atsiranda poreikis didelių investicijų. Šitos investicijos susiduria, jeigu finansavimo šaltiniai yra ES lėšos, kaip matot, 53, valstybės biudžetas 4 milijonai, savivaldybės likutės nuo 30 milijonų įsipareigojimų 380, paskolos 90, nuosavos lėšos 93 milijonai litų. Jeigu pagal prioritetus ir pagal kryptis, tai yra paslaugų kokybės gerimas, tinklų plėtros projektai ir ilgalaikis materialus turtas ir apskaitos prietaisų įsirengimas, kur pasibaigiant metrologiniai apžiūrai turi būti pakeisti patys prietaisai. Kaip matot, čia yra padaryta, kaip išdėsto investicijos 13, 14, 15 metais, tai tinklų plėtra iš pradžių didėja ir paskui mažėja be jokių abejonės, o antras pagrindinis aspektas – paslaugų kokybė atitinkamai irgi auga. Taip, tai yra nauda, gal šitą viską praleisiu. Šitas visos programos apims beveik visą miestą, tai yra Šnipiškės, Paneriai, Pavilnys, Antakalnis, Verkiai, Baltupiai. Ir be abejo, kyla klausimas, kaip įtakos visi šitie dalykai tarifui. Tai va dabar jūs matot, kokie mes turim kokius tarifus. Tai yra šiai dienai Vilnius yra šitas, iš Lietuvos miestų yra pati mažiausia turi tarifą. Čia yra viskas be PVM-o. Jeigu mes numatomų tarifų padidinsim savo tarifą, tai mes tik pasivysim Klaipėdą, nors ir nieko neaplenksim. Kaip mato, Šiauliai yra lyderiai. Visi kiti šitus valymo įrenginius įsidėgė dar prieš keletą metų, atitinkamai jie irgi didino tarifus, bet kaip galima pastebėti, kad paimsim Kauną ir Šiaulius, tie įrenginiai dumblo valinimo yra dvigubai mažesni pajėgumai jų, o jų tarifai yra didesni net negu mūsų, kai mes juos įdėksim į eksploataciją.
Jeigu paimti pagal bendrą programą, tai prognozuojamos kainos rodikliai sudarys būtent į dumblo sutvarkymą 84%, turto nusidėvėjimas 11% ir investicijos 3,8%. Tai, kaip matot, mes privalom šitą visą dalyką padaryti, kad paleisti šitą liniją ir turėti gerą kokybę. Kas pagrindinės investicijas sudaro, tai yra Bukčių nugeležinimo įrenginiai, kur 100 tūkstančių gyventojų gaus jau be geležies vandenį, tai yra praktiškai visas Vilnius geležies jau daugiau nebegers. Ir taip pat sudaro dalis plėtros į mažuosius kvartalus, kur galimybę pasijungti vandens turės maždaug apie 50 tūkstančių žmonių. Ir taip pat bus naikinamos kolonėlės, kad žmonėms, kaip verga, nereikėtų vaikščioti. Jeigu palyginti su Europos miestais... Virgilijau, galima trumpiau? Prašom pritarti šitam sprendimo projektui. Tai nuo to reikėjo pradėti ir to reikėjo užbaigti. Klausimai, ponas Senas. Gerbiamas direktoriau, pas mane toksai klausimas. Kadangi investicijas darom, tai labai gerai. 240 milijonų gerai, bet mes darom investicijas ir numatydami padidint kainą. Ir ta kaina numatyta padidint 78 centais už kubinį metrą. Taip. Tai be abejo atsiliepia ir atsilieps visiems. Ir tame tarpe yra numatyta iš šito 78 centų 64 centai Vilniaus dumblo 66. Tvarkymo renginiam 64 centai. 66. Tai klausimas iškyla toksai. Mes kada įrengėm ir gaminam patys biodujas. Mes gaminam patį šiluminę energiją iš biodujų. Mes gaminam elektros energiją, kurią dar tiekiam ir ne tik savo reikmėm, ir į tinklą tiekiam. Dar kol kas netiesim, bet galėsim tiekti. Mes turėsim papildomai, parduosim daugiau vandens, ir čia numatyta kažkur virš 53 tūkstančių kubinių metrų vandens. Tai ar yra padarytas kažkoks ekonominis paskaičiavimas, kiek tos išlaidos sumažėja įvertinus visas šitas, ką gausim papildomas pajamas. Nes visi projektai tam tikrą turi duoti ekonominį efektą. Ta, ką mes papildomai sukursim, tai yra gal nedaugiau kaip 5% nuo viso to investicijų, kurių mes dabar prašome. Taip kad, žinokit, iš tikrųjų didelės įtakos tam nepadarys. Nors, aišku, kaina energetinė komisija, mes dabar netvirtinam kainos. Mes tik prognozuojam, kad galėtų jinai padidėti tiek. O kaino energetinė komisija nustatys tą kainą. Pasiskaičiuosim, kodėl ne. Čia... Taip, ponas Rubanavičius klausim. Iš tiesų, tai suskaičiavus su PVM padidėja kaina 94 centais. Čia aš galbūt 0,78 be PVM. Bet gyventojai, kaip žinot, PVM nesusigražino, o jį tik sumoka. Ne, tai šiuo atveju vadinasi 94 centais didėtų kaina. Bet PVM mokestį nenustato, nesavaldybės taryba nekis. Žiūrėkit, aš ten nesiginčiu, aš konstatuoju faktą, tai aš klausiu, ar jis yra teisingas. Ne, teisingas. Tai kitas dalykas, lyginti su kitais miestais, tai irgi gal ne visiškai korektiškai yra. Vilniuje vis tiek naudotojų yra daugiausia ir vandens nuperka ne tik gyventojai, bet ir įmonės daugiausia. Tai vėlgi, nežinau, ar čia tikrai taip korektiškai lyginti. Ir kitas, ką ir paminėjo ponas Sienas, tai vis dėlto mes turėtumėm galvoti, kaip kuo mažiau tą kainą didinti, jeigu ją apskritai. Mes jau stengiamės čia plaižyti tai, ir viskas. Aš atsiprašau, bet jūs pats pažinot, kad jūs dėja, bet neįskaičiavo tų papildomų pajamų ir tomis pajamomis nemažinate gyventojam kainos. Tai aš galėčiau taip atsakyti į šitą klausimą, kad ant Vilniaus miesto dar yra kabo 4 savivaldybės, kur savikaina yra vos ne dvigubai didesnė negu Vilniaus, netgi trigubai vienoje yra didesnė, sudaro 12 litų. Taip pat šitą irgi reikia nepamiršti, kad mes esam tiekėjai ne tik čia. Pono Šilto klausimas. Iš pristatymo susidariau nuomonę, kad mes žinome, kiek mums reikia, o kiek gyventojams reiks sumokėti ir koks tarifas padidės realiai, mes to atsakyti negalim, galim tik tai spėti. Bet realiai, jeigu pasižiūrėjus, tai kainų komisija iš kur dedamasis deda? Jie žiūri, kiek reikia pinigų investicijom ir automatiškai galime dabar prognozuoti, kad nuo šių metų lapkričio rugsėjo mėnesio
kaina vilniečiam padidės apie 25% pagal numatomas investicijas. Ir šiandien visi tarybos nariai paspaudė už skubos tvarką, jie jau pasirašo tam galutiniam sprendimui. Nes po kainų komisijos sprendimo tarybai tik formalus gaunasi sprendimas. Ar mes pritarsim po to, ar nepritarsim tom dedamom. Pana Šilpa, formuluokite klausimą, o ne pasisakymą. Tai klausimas yra toksai. Ar aš teisus, ką aš čia pasakiau? Ne, reikia tik nepamiršti, kad mes šitus įrenginius paleidžiam Liepos pirmą dieną ir mes dėl to prašom skubos, kad nevilkint šito reikalo, o šiaip jūs teisingai viską pasakėte. Ponas, dar kartą pasisakymo jums nesuteikia teisės. Atleidžiam. Ponas Mikulskas, prašom. Gerbiamas pranešėjas, aš noriu paklausyti dėl tinklų plėtros projektų finansavimo. Čia yra išvardinta 10 pozicijų miesto vietos, kur ketinama tinklų plėtrą atlikti. Ir aš bent jau pasigendu Pilaitės mikrorajono, o tenais yra didelė problematika. Man asmeniškai gyventojai ne vieną prašymą ir klausimą rašė, kada bus ypač šiaurinė dalis Pilaitės prijungta prie centrinių sistemų. Tai ar tas sąrašas, kuris dabar yra pateiktas, yra galutinis? Pagal šitam etapė yra taip. Tai Pilaitės nėra. Šiam etapė 13-15. Taip, supratau. Klausimai, ponas Šilgalis. Aš norėčiau paklausti iš kitos pusės. Sakykite, o kas būtų, jeigu mes šito investicinio plano nepatvirtintumėm ir kaip tai atsilieptų tai pačiai kainai, kurie taip visi natūraliai rūpinasi, kas yra suprantama, po kurio tai laiko? Ne, tai iš tikrųjų, mes nepaleidžiam, tada metatankai nedirba, tas pats purvas ir tie visi kvapai sklinda gražiausiai po visus vakarinę miesto dalį ir visiems turbūt, vėlgi ir tiem lažiniečiam ir kitiem gyventojams turbūt nebus nieko gero. Prašau? Bet jo eksploatacijai tai reikia pinigų. Jisai užbaigtas, tai faktas. Taip, kolegos, daugiau klausimų nėra. Ar galim svarstyti skubos tvarką? Balsuojam dėl skubos. Tai gerai, kolegos, siūlymas balsuoti dėl skubos tvarkos. Nes, kaip minėjau, 5 komitetai svarstė ir pritarė. Ar galim balsavimas baigtas? Taip, negalim svarstyti skubos tvarką, tai galim pritarti pateikimui bendru sutarimu. Kurie komitetai dar svarstytų, nes visi jie svarstė. Išskyrus nėra svarstę tautinių bendrijų komitetas. Tai kas nori svarstyti? Miesto ūkio dar kartą norėtų svarstyti. Ir ekonomikos. 2 komitetai. Sveikata. 3 komitetai. Ir tautinių bendrijų. 4 komitetai. Ir plėtra. 5 komitetai. Tai visi komitetai svarstė, kolegos. Tai ką darėt prieš tai komitetuose, mėgojot? Tai mes išaiškinam, kodėl. Svarsto 4 komitetai papildomai, pasikartoju, paslauga, ekonomika, miesto plėtra ir tautinių bendrijų. Taip? Atsiprašau, sveikata. Dar sveikatos komitetas. Dėkoju. Toliau, kolegos, 2309 dėl miesto savivaldybės aplinkos apsaugos remimo 12 metų specialiosios programos priemonių vykdymo ataskaitos tvirtinimo. Taip yra pritarę ekonomikos miesto ir ūkio, finansų, aplinkos, sveikatos, miesto plėtros komitetai. Ar reikia pritarti pristatymą, ar galim pritarti bendrus sutarimus skubai ir sprendimai? Galim? Ačiū, sprendimas tada priimtas. 40. Dėl energijos rūšies šildymui naudojimo šildymui specialio plano pakeitimo. Pritarė 3 komitetai, 4 komitetai. Galim pritarti bendru sutarimu skubai ir sprendimui. Trumpą pristatymą, ponas Virginijau, bet trumpą. Taip. Taip, 2003 metais buvo patvirtintas mūsų specialusis planas šilumos.
Tai pagal įstatymą jis turėtų būti kaip rekomendacinė forma, keičiamas, iš naujo tvirtinamas kas 5 metus. Ką mes ir darom, pagrindinis kryptis yra įvertinti miesto tarybos senąjį sprendimą, suderinti su valdybės energetikos įmonių ir fizinių jūrinių asmenų ir jų grupių interesus ir įvertinti miesto esamus ir galimus šilumos generavimo šaltinius. Čia jūs matote, kas buvo anksčiau, tai yra turėjom 5 zonas, šį kartą mes turėsim 4 zonas. Tai yra buvo 2 centrinio šildymo zonos, dabar jos yra apjungtos. Čia matot daugmaž schematiškai, kokie buvo pasikeitimai tarp zonų padaryti. Ir čia maždaug, jeigu matot antrą, ketvirtą stulpelį, matot, kaip keitėsi. Tai yra kaip centrinio šildymo zona praktiškai nepakito, konkurencinė zona sumažėjo beveik 2 gubai. Dujų deginimo zona padidėjo, tai yra iki 16 tūkstančių hektarų ir nesuformuoto šilumos tiekimo aspektų teritorijų. Zona sumažėjo iki 11 tūkstančių hektarų. Toliau, va dabar ką jūs matote, yra tos 4 zonos, yra iššifruota, kokie ten metodai gali būti ir norėčiau atkreipti dėmesį į pačią paskutinę eilutę, tai yra išimtis. Tai yra elektros, geoterminės energijos ir kiti ekologiškai švarūs šilumos šaltiniai galimi bet kurioje zonoje. Tai yra mes nenorim, kad būtų eliminuota, kad ir senamiesi kažkur tai, jeigu žmogus nori pasistatyti iš atsinaujančių šaltinių šilumos kažkokį punktą, tai bet kurioje zonoje tai įmanoma padaryti. Trumpai. Taip, klausimai, ponas Senas. Ja, ačiū, mere. Gerbiamas direktoriau, aš norėčiau paklausti vieną tokį klausimą. Ar mes neįsivelsim teismuose, kadangi patvirtindame šitą specialų planą yra pažeistas šilumos ūkio įstatymo 3 straipsnio 3 punktas. Tai yra eliminavimas vartotojų pasirenkant karšto vandens tiekėją ir apsirūpinimo karšto vandens būdą. Čia mes pririšam prie centralizuoto šildymo. Na jo, šiuo vietoj jūs teisus, toks labai labai toks milimetrinis pažeidimas galbūt ir būtų, bet manom, kad tas specialus... Bus teismas. Nu, visko gali būti, mes ir diskutavom, panas Galinio, apie tai. Ponas Matiukė, klausimas. Pagal šitą projektą atsiranda vėl atliekų deginimo gamykla, toj pačioj vietoj Jočionių 13, kur gyventojai ištisai protestuoja, niekas nepakeista, likusi vieta, nesvarstyta iškelimas į kitą vietą tos deginimo gamyklos, bet to pagal minimą Takovi Baltic ataskaitą, ji buvo daroma nerušuotom šiukšlėm degint. Vėl palikta minima tą patį ataskaitą ir taip toliau. Ar negalima būtų kažkaip šitą iškelti? Ne, aš tai nemanyčiau, kadangi tarybos sprendimu yra patvirtinta detalus planas, kur būtent šita visa zona, tai yra patvirtinta kaip energetinė zona. Tai yra tas detalaus plano sprendiniai yra perkelti į specialaus plano sprendinius. Tiek galiu pakomentuoti. Po Hulaičius klausimas. Nu, jūs vis dėlto į tą klausimą, aišku, neatsakėt, bet vis dėlto grįžtant prie tos lentelės, kurį jūs įrodėt, aš kažkaip nematau, kad centralizuoto šildymo zonai, dar vieną atgal, būtų parašyta, jog galima kiti alternatyvų šaltiniai. Vat, kuris matot, kuris punktas? Ne, tai šitam čia yra, mes būtent nustatom, kad čia yra centrinio šildymo zona, o jeigu žiūrit paskutinį baltą, išimtis. Ir tada yra surašyta, kad bet kurioje zonoje gali būti būtent šitie šaltiniai. Vat pasiskaitykit paskutinę va šitą baltą juostą, ten yra viskas sudėta. Daugiau klausimų nėra. Kolegos, kaip minėjau, svarstė 1, 2, 3, 4 komitetai. Ar galim sakyti skubos tvarką? Prieštaraujančių nebūtų? Balsuojam. Gerai, balsuojame, kas už tai, kad būtų svarstomas klausimas kubos tvarka. Ar visi balsavome, kolegos? Balsavimas baigtas. Taip, pritarta skubos tvarkai. Ar galim bendru sutarimu pritarti sprendimui? Gerai, kolegos, balsuojame už tai, kad dėl galutinio sprendimo. Prašau balsuoti. Balsavimas baigtas. Taip, sprendimas priimtas. Dėkoju. 41. Dėl vežėjų traukimo į viešojo be transporto sistemą vežti keleivius autobusais vietinio reguliaraus susisiekimo maršrutais Vilniaus mieste tvarkos aprašo tvirtinimo.
Ar kolegos, čia tas praktiškai pakoreguotas sprendimas iš praeito karto, bet komitetų nėra, tai galim bendru sutarimu pritarti pateikimui ir kurie komitetai svarsto? Kaip? Galim bendru sutarimu pritarti pateikimui? Negalime. Tai gerai, balsuojame, kas už tai, kad būtų pritarta pateikimui. Kolegos, tai balsuojame, kas už tai, kad būtų pritarta pateikimui. Prašau, pristatykite. Labai diena, gerbiami tarybos nariai. Teikiamas tarybos sprendimo projektas dėl viešojo transporto, dėl vežėjų įtraukimo į bendrą sistemą, teikti keleivių vežimo paslaugas bendroje bilietų sistemoje. Prašau, kažkas tai pristatymo išvažiavo kitas. Atsiprašau, aš užbėgau į direktoriaus klausimą. Tai pristatomas tvarkos aprašas, kurio numatoma galimybė arba numatomas įrankis, kaip mes galime įtraukti bet kurį vežėją į mūsų bendrą sistemą, teikti keleivių vežimo paslaugas bendromis sąlygomis, vienodomis sąlygomis, su vieningu bilietu, atitinkant tuos pačius reikalavimus, na ir turint tas pačias galimybės gauti tiek lengvatas, tiek kompensaciją, tiek negautas pajamas į savivaldybės biudžeto. Šiuo tarybos sprendimu būtų patvirtintos konkurso sąlygos, kuriuose numatoma detalizuota, kurioje yra bendros nuostatos aprašytos kvietimas dalyvauti konkurse pasiūlymų tvarka, yra numatyta sutartis, kurioje visos veikos, ką turi daryti vežėjas, ko neturi ir kokios sankcijos, ta forma irgi būtų tvirtinima. Na, toji sutartį yra detalėja aptartas, bet kuris galimas atvejis, visą tai atitinka respublikinius teisės aktus. Numatyta ir savikainos galimybė indeksavimas dėl nuo vežėjo nepriklausomų veiksnių, tai kaip darbo užmokesčio oficialus darbo užmokesčio sąnaudos padidėjimas dėl norminių teisės aktų nuostatų pasikeitimų, ar tai degalų, ar padangų, atsarginių dalių ir tai ir panašiai. Tų kriterijų pasikeitimo. Numatyti viešųjų keleivių vežimo paslaugų kokybiniai reikalavimai, tai yra kaip ir matmenys, kurie būtų pastoviai dedami, kad būtų vienodos sąlygos dedami į konkurso sąlygas, kad nebūtų dvigubų standartų. Numatyta vežėjai tam tikros baudos, ką jie turėtų daryti ir ką, jeigu jie kažkokių tai nevykdytų įsipareigojimų, nutraukti reisai ir panašiai. Na ir šiuo taip pat tarybos sprendimu siūloma įpareigoti administracijos direktorių pajamų už parduotus bilietus, čia būtų laikiniai tie bilietai paskirstimo tarp vežėjus metodika, tai yra parengta. Na ir įgalioti savivaldybės įmonės susisiekimo paslaugas, vykdyti maršrutinio tinklo planavimą, sudaryti eismo tvarkaraščius, maršrutus, išduoti leidimus ir vykdyti keleivių kontrolę visiems vežėjams vienodomis sąlygomis. Na, ką mes dabar šio dieno turim, ko pasikeitė nuo prieito teikimo dar papildomai tai tarybai sprendimo. Šiai dienai mes turim administracijos direktoriaus įsakymą dėl viešo tinklo optimizavimo projekto. Jis yra pasirašytas šių metų balandžio 10 dieną, kuriame būtent ir numatyta, kad mes įdiegiam, optimizuojam viešąjį transportą nuo Liepos 1 dienos, atlikę keleivių srautų tyrimus, pasinaudoję jų tais srautais, sudarom tvarkaraščius ir atliekam viešojo transporto optimizavimo viešinimą. Tai viešinimą mes baigiam, nuo balandžio 10 dienos pilnai buvo visuomenė supažindintas su viešojo transporto optimizavimo
projektų vilniečiai galėjo peržiūrėti visas maršrutų trasas, suplanuoti savo kelionę, teikti mums savo siūlymus, kurių mes gavome apie 490 oficialiai tik tinklalapį. Ir noriu atkreipti dėmesį, kad tie siūlymai tikrai buvo racionalūs, aktualūs. Kai kuriuose vietose taip pat tai buvo atsižvelgta ir eilės tarybos narių pastebėjimus ir siūlymus. Ir tai sudarė apie 29% gyventojų teiktų siūlymų į pastabų. Kas konkrečiai pasikeitė? Sakykime, išskiriam du greituosius maršrutus, kurie turėjo baigti maršruto trasą prie vaikų ligoninės, tai vieną nukreipėm iki taip vadinamo muzikų kvartalo galo, tai Santariškių žiedą baigė. Palikom ramybėje Lazdynus, nes ten turėjom irgi tam tikrą nepasitenkinimą ir nekoregavom kol kas jų maršrutų, tai 21, 22 ir 23 maršrutas teiks keleivių vežimo paslaugas tomis pačiomis trasomis. Palikome 3 ir 41 autobusų maršrutų trasas, nes mes jas buvom apjungę, jos eis į konkursą. Jeigu jūs pritarsite šitam tarybos sprendimų projektui, nes kadangi mes apjungiam, gavosi, kad už užsienio mikrorajono gyventojų vaikai būtų važiavę į mokyklas netoli Čigono taboro ir tai buvo, turėjom tokį, na, nepritarimą, kad vaikam galėtų atsirasti kažkokių tai papildomų grėsmių galbūt. Tai mes palikom atskirai, už užsienio gyventojai ir vaikučiai į mokyklą vyks atskira trasa, sena trasa, o 3 maršruto autobusas dirbs įprasta trasa, atveš į darbo zoną Kirtimų gatvėje. Palikome 34 ir 87 autobusų maršrutų trasas, nes jos lietė Baltupį ir ten buvo irgi tam nusistovėję tam tikri keleivių srautai ir dar kartą mes jos peržiūrėję, įvertinom tai. Gavom daug strėlių ir tam tikrą nepasitenkinimą mažaukščio statybos miesto pakraščių dėl privežamųjų maršrutų, kur mes norėjome sutrumpinti 35 ar 36 autobusų maršrutų trasas, kad jie persėstų ir ten buvo iškritusios tam tikros viešojo transporto stotelės, ypatingai Giedraičiai, ten kur buvo Verkių seniūnija, tai tai atsižvelgiam ir palikom 35-36 autobusų maršrutų trasas iki Žalgirio gatvės. Analogiškai buvo irgi jautrus 13 troleibuso paklausimai tokie, kad aklieji ir silpnaregiai liktai praranda galimybę, kad jie pamiršti su Naugarduko gatve ir nutolsta nuo jų gyvenamosios zonos Kroblų gatvėj. Tai būtent 73 maršruto autobusas iš Švitrigailos gatvės darys dešinį posūkį į Naugarduko ir netgi bus papildomos stotelės ten, kur dabar yra migracijos tarnyba keičiami pasai ir tai yra visai netolis Kroblų gatvės ir jie važiuos iki Vilkpėdės ligoninės žiedo. Tai šiuo atveju keleiviai vėl laimi ir jiems susiekimas pagerės. Atsiranda naujas maršrutas, kol kas jis pavadintas 60 maršrutų, kadangi mes dar negalim skelbti konkursų, Lukiškės, Ukmergės, Būkiškis. Visumoj noriu pasakyti, kad dar kartą pasikartoti, kad teikiamas tarybos sprendimo projektas tai yra įrankis pritraukti vežėją, o pritraukiamas vežėjas tai garantija, kad atskiruose maršrutuose bus sumažinta 1 km savikaina ir netgi jau dabar, jeigu būtų patvirtintas toks tarybos sprendimas, turim minčių ir jau projektėlį, kad netgi viena iš pagrindinių maršrutų, kuriame didžiausia Vilniaus viešojo transporto savikaina atiduoti konkursą, kad turėtumėm tokį lakmusą popierėlį, kokia vis tik reali gali būti savikaina to deklaruojama privataus vežėjo, kuris grasinasi, kad veš pigiai, patogiai ir gerai. Tai tiek aš laukiu klausimų. Taip, kolegos, klausimai, ponas Urbonavičius. Žiūrėkit, tai jūs pats pripažinot, kad prieš mėnesį, tai, ką jūs pristatėte, tai yra iš esmės dabar yra visai kitas projektas, taip? Tačiau kažkodėl tam sprendimo variante, kurį mes turime, tai neatsispindi, ką jūs dabar čia įvardinot. Kodėl? Kolegos, čia buvo informacija apie maršrutų pakeitimus, tai nėra sudėtinė dalis mūsų sprendimo, tik tai informacija, kas vyksta su transporto sistemos pakeitimais. Ponas Vaitkus. Tai aš merė ir norėjau klausti, ar mes svarstom konkurso sąlygas privatiems vežėjams, ar visą miesto pertvarko sistemą. Ne, mano supratimu, tai du atskiri klausimai yra. Ir jeigu mes svarstom tik tai konkurso sąlygas, tai jas ir svarstykime. Tai taip yra, kad tai yra vežėjų įtraukimas į bendrą sistemą. Tai aš ir pristačiau vežėjų įtraukimą į bendrą sistemą. Bet pono Vaitkus klausimas teisingas. Sąlygos ir tai, ką jūs pristatėte apie maršrutus, nieko bendro neturi. Taip?
Taip? Taip, nieko bendro neturi, tai visiškai teisinga pastaba, tiesiog tai norėjau parodyti, kokie pokyčiai įvyko per tą mėnesį per tarybos posėdžių. Klausimas ponas Benkunskas. Tai mano klausimas ir yra toks. Prieš mėnesį laiko mes taryboje atmetėm šito konkurso sąlygas, motivuodami iš esmės vien dėl to, kad daugumai tarybos narių tada pasirodė nepriimtina administracijos ketinimai panaikinti privačių vežėjų maršrutus. Mano klausimas yra toks, ar per tą mėnesį kas nors pasikeitė šitoje srityje, ar privatus vežėjai tik paliekami dabar, įtraukiami į bendrą sistemą, bet paliekami tose privažimo maršrutose, ką jūs iš pradžių planavo. Taip, ar atsižvelgėt į tiek gyventojų, tiek privačių vežėjų ir tiek praeito, kaip parodė praeitas tarybos posėdis, daugumos valdybės tarybos narių nuomonė, kad privatus vežėjai visgi turi likti dabartinėse maršrutose? Atsakydamas į jūsų klausimą, norėčiau pabrėžti, kad būtent tame skaičiuje pateiktų pastabų ir siūlymų labai nedaug buvo dėl mažųjų mikroautobusų išlikimo. Tikrai nedaug buvo tų prašymų ir praktiškai jie tokie buvo visiškai epizodiškai. O kas pasikeitė, tai norėčiau pasakyti šios dienos tokią žinią, kurią gavau, kad Vilniaus miesto vežėjų asociacijos skundas ir pirminės teismo instancijos apribojimas mūsų sutarčių sustabdymo šiandien panaikintas aukštesnės instancijos teisme. Taip kad nuo Liepos pirmos mes vykdysim savo optimizavimą ir tame nematome jokių problemų, nes tikrai įsitikinę, kad bus ir geriau, ir patogiau, ir greičiau. Bet papildant atsakymą, norint įtraukti privačius vežėjus į bendrą viešąją transporto sistemą, reikalingas šitas sprendimas. Daugiau klausimų, pono Šlektič. Ačiū už žodį. Čia aš suprantu, kad taryba turi priimti sprendimą ir patvirtinti aprašą ir sutarties sąlygos. Ir dėl to aš turiu pasiūlymą, kad aš jūs aprašo trečią punktą, kur parašyta sprendimus dėl maršrutų būtinumą keleivių porinkiam tenkinti, turi priimti taryba, savivaldybės taryba. Tai vienu žodžiu trečią punktą pakeisti aprašo. Toliau palik taip pat, kad vežėjų parinkimo... Pane Šlektič, komitetuose tokius siūlymus pateikdami, rengėjai turės atsižvelgti. Ar bus pateiktas sveikatos komitetui šitas protas? Jeigu paprašysit, be abejo. Tai tada be. Prašom pateikti sveikatos. Dėkui. Taip, klausimas ponas Milenas. Aš atsiprašau, gal aš ko nors nesuprantu, todėl norėčiau paklausti. Ar buvo jau taryboje patvirtinta ta pati pertvarkos tvarka dėl greitųjų maršrutų įsteigimo, dėl viso tinklo pertvarkos, ar dar toks sprendimas bus reikalingas po to, kai mes patvirtinsim sąlygas? Nereikės taryboje. Taryboje šitos sąlygos reikalingos tam, kad mes įtrauktume konkurso būdu privačius vežėjus į visuomeninio maršruto, į visuomeninio transporto bendrą sistemą. Kažkokių kitų tarybai sprendimų šiandieniniai vykstančiai pertvarkai nereikia. Ir nebuvo. Nebuvo tvirtinant mūsų strateginį planą praeitais metais, kurį rengė VGTU ir taip toliau. Tame strateginėje plane, kurį patvirtino taryba praeitų metų lapkričio mėnesį, bendri principai ir nuostatos dėl greitųjų maršrutų visą kitą yra patvirtinti praeitais metais lapkričio mėnesį. Taip, tas tiesa. Taip, klausimas ponas Rudžionis. Ačiū, gerbiamas merė. Reiškia, mūsų interesas tai yra svarbiausia viešasis gyventojams, mes turim tarnauti. Aš noriu klausti, ar gyventojų nuomonė šio klausimų yra, ar apklausti gyventojai, nes labai prieštaringi tokie samprotavimai yra. Reikia žiūrėti, kaip miestui yra gerai ir labai svarbu, bet ir gyventojų paslauga jiems. Jie skelbė, kad čia gyvybiškai svarbus tie maršrutai. Ar nepablogės keleivių pervežimas ir miestiečių nenukentės interesas? Ar buvo jie apklausti? Ačiū. Kaip po tokios atskiros apklausos nebuvo, bet viešinimo metu, kai jie susipažino su viso viešojo transporto optimizavimu, jie teikia, kaip aš jau minėjau, siūlymus ir pastabas, ir aš norėčiau palyginti lyginamai svorį, nes Vilniaus viešasis transportas teikia paslaugas 94 procentam keleivių, privatus sektorius tik 6 procentam keleivių. Ir netgi tokia, pasakyčiau, kaip įdomybė, kad atsirado tokia keleivių grupė, būtent kaip jūs minite, kad atskiri pavieniai nepatenkinti, kurie
leitmotyvas buvo, kad aš į metus važiuoju 5 kartus, bet man ta viešo transporto pertvarka labai bloga. Tai ponas Litkovskis klausimas. Aš klausimą gal turiu merui, todėl kad tęsiant tą klausimą, kurį turėjo ponas Milėnas. Todėl kad šiuo atveju sprendimo dėl pačio transporto tinklo ir organizavimo priminėjo savivaldybės administracija, troleibusų autobusų parko direkcija, o visą atsakomybę kris ant tarybos narių pečių. Todėl kad jeigu ką nors neišės, tai gausim mes Vilnių. Tai klausimas retoriškas. A gal būtų gerai tą klausimą vis dėlto nukreipti į tarybą ir kad taryba galutinai apsispręstų dėl pačios organizacijos konkrečių tinklų ir jai suorganizavimo? Tai, ponas Lutkovski, ne jūs gausite, o Zuokas gaus, nes jūsų pavardės niekas neminės kaip pat atsakingos už tai. O antrą, galiu pasakyti, kolegos, lapkričio mėnesį mes priėmėsime sprendimą, būtent pagal planą, kuris buvo rengiamas 2 metus, ir jame yra numatyta. Būtent pertvarkos gairės ir jos yra patvirtintos mūsų tarybos sprendimu. Antra, klausimas kolegos, yra, kaip sakant, tiesiog susijęs su kokybės parametrais ir finansais. 11 metais mes vos išgelbėjom Vilniaus miesto viešąjį transportą nuo bankroto. Apjungdami 2 įmonės, parodydami kreditoriams, kad mes pradedam tvarkyti su įmonės efektyvesniu valdymu, įneždami nekilnojamą turtą, didindami įstatinį kapitalą, tam, kad įmonė galėtų veikti. Šiuo atveju kitų protingesnių sprendimų, kaip sako, vežti visur ir subsidijuoti papildomai po 50 milijonų per metus, miestas neturi tokios galimybės ir nemanau, kad jis galėtų artimiausiu metu turėti, nes tai nėra protinga. Todėl, kolegos, šiuo atveju aš prašyčiau, kad jūs įsigilintumėte į sprendimą, kurį balsavote ir priėmėt 2012 metų lapkričio mėnesį berods. Jeigu priedo, tas sprendimas buvo rengiamas tikrai kokius gal 2 metus su viršum ir buvo apsvarstymai prie toj taryboj ir panašiai. Taigi to sprendimo pasekoje mes ir atliekame pertvarką. O natūralu, kad priimti sprendimus, kurie būtų patenkinti visi, na, tiesiog yra neįmanoma. Arba tada mes turime visi šiandien žygiuoti į vyriausybę, į Seimą, duokite Vilniaus miestui papildomai dar kokį 150 milijonų per metus, tam, kad mes galėtume išlaikyti visuomeninio transporto sistemą, kuri, bet kuriuo atveju, kasmet mums duoda apie 100 milijonų reikalingų dotacijų ir subsidijų. Tai va tokia logika. Visi mes norėtume būti labai geri kažkam, tai klausimas, ar mes turime už ką. Jeigu parodote šaltinius už ką, tai tikrai, ir man asmeniškai kaip miesto vadovai, aš tikrai gaunu ir spaudimą, ir tikrai taip pat bendrauju su žmonėm ir visą kitą, ir daug turiu laiko aiškinti, ką mes priminėjom ir kodėl, ir aš tikrai mielai geriau to nedaryčiau. Nes atrodytų, liktai man reikia būtent pertvarkyti visuomeninio transporto sistemą. Tikrai ne. Bet klausimas, jeigu mes nepadarom sprendimų, tai manau, kad šių metų rugsėjo mėnesį vilniečiai važinės tik tai, sakykime, savo privačių transportų, na ir dar, sakykime, nežinau kuo, dviračiais. Nes finansinė įmonės situacija yra tokia, kokia jinai yra. Ir tai galiu pasakyti komplementą gerbiami tarybos nariai, kas bus ataskaitoj. Nuo 2010, nuo per šiuos 2 metus mes Vilniaus visuomeninio transporto nuostolius įsiskolinimus sumažinome nuo 180 milijonų iki 111. 70 milijonų sumažinam nuostolius per 2 metus, bet dar 110 yra ir jie kasdieną nemažėja, o didėja. Vat jums yra atsakymas. Taip, klausimas, ponia Vanagaitė. Galima paprašyti, kad kada komitetuose bus svarstomas šitas sprendimas, taip pat būtų pridėta ir ta galimybių studija, kurią priimdami mes pasirodome priėmę norminį dokumentą ir įgaliojame miesto administraciją vykdyti šitą pertvarką. Be abejonės galima. Komitetuose grįžti prie šito klausimo iš esmės. Ji tarp kitko yra internete. Jeigu pažiūrėsite savivaldybės tinklapyje, jinai yra visa pristatyta, visa galimybių studija, bet be abejonės galima pristatyti komitetams. Taip, ponas Urbanavičius, klausimas. Tai, mere, gal čia begelbėjant viešojo transporto įmonę, žiūrėkit, kad neištiktų bankrotas pačios savivaldybės. Aš nežinau, ar šitas būdas yra labai geras, ją gelbėti, jeigu užkimšim po to privačiais automobiliais Vilniaus miestu. Ir turėsim vėl infrastruktūrą, nes vėl viską bus kaltas Zuokas. Tai aš manau, kad reikėtų tą reformą, apie kurią jūs kalbat, vis dėlto tai taryba turėtų tvirtinti, o ne administracija. Ir kitas dalykas yra tas, kad aš nesuprantu tos skubos, kodėl būtent nuo Liepos 1 dienos šitaip labai skubu. Tai pirmiausia, ponas Urbanavičius, dar kartą pakartosiu. Taryba ir patvirtino praėjusių metų lapkričio mėnesį savo sprendimu.
Klausimas, ponas Laudžionis. Ačiū, merė. Dalį mano būsimo klausimų jūs atsakėt, nuo 180 iki 111 milijonų sumažėjo, šaunu. O šitą pertvarką, sakykite, paspartins įsiskolinimo mažėjimą ir kiek, jeigu galima tikėtis. Nors kartu noriu pridėti, gerbiamas merė, kad viešojo transporto problemą išspręs tik metro linijos. Ačiū. Prie ko čia metro linijos? Nestatome mes jokių metro linijų. Ir taryboje tą patį sprendimą patvirtinot lapkričio mėnesį. Atsiprašau, gruodžio mėnesį. Ponas Benkunskas, klausim. Dėl balsavimo motyvo aš noriu išnekėti. Gerai. Ponas Lienas, klausimas. Aš siūlau, kad mes baigtume dabar klausimus, kadangi čia yra tik tai pateikimas ir tuos visus iš tiesų gerbiami tarybos nariai mes galėsime išsiaiškinti komitetuose, siūlau visiems komitetams svarstyti ir tada mes iškamantinėsim visais požiūriais. Dėkuoju už gerą siūlymą. Kolegos, ar galim tada bendru sutarimu pritarti dėl balsavimo motyvų? Prašau, ponas Benkunskas. Na, gerbiami kolegos, jeigu atidžiai klausėtės, ką sakė pranešėjas, tai turėtų išgirsti, kad iš esmės norim to ar nenorim, bet viešojo transporto pertvarka tokia, kokia jinai yra suplanuota, nuo Liepos pirmos bus, vien dėl to, kad administracijos direktorius pasirašė tokį sakymą. Aš visiškai nesutinku su ponu Zoku ir jisai iškraipo faktus, gruodžio mėnesį mes nieko panašaus nepriminėjom. Priminėjom koncepcinius sprendimus, bet tikrai ne konkrečius maršrutus ir kad trečdaliu maršrutų mažės bendras susisiekimas Vilniaus mieste. Tai štai gaunas tokia situacija, kad administracija, kuri šiaip turėtų įgyvendinti savivaldybės tarybos sprendimus, mus pačius dabar pastato prieš faktą ir direktorius įsakymų, mes šiandieną turime tokią situaciją, kad tarybos nariai tiesiog lieka stebėti, kaip nuo Liepos pirmos vilniečiai neteks patogaus susisiekimo, o turės persidinėti iš autobuso į autobusą, neturės privačių vežėjų susisiekimo galimybės ir, na, nenoriu būti blogas pranašas, bet pasikartos tą pati istoriją, kuri buvo su Vilniečio kortele. Kils visuotinis chaosas. Tai, ponas Benkunskai, neišgirdau jūsų motyvų dėl balsavimo pasisakymo. Gal galit pasakyti, kaip jūs balsuosit, už ar prieš? Nes tokia yra logika pasisakymo dėl balsavimo motyvų. Supratau. Tai ponas Benkunskas pritarė siūlymui. Tai galim bendru sutarimu pritarti? Balsuojam. Prašau, balsuojam. Dar kartą kartuoju, kolegos, mes balsuojame dėl to, kad suprastume, ar išliks visuomeninio viešojo transporto sistemoje privatus vežėjai. Balsavimo visi. Balsavimas baigtas. Taip pritarta pateikimui, kurie komitetai svarstytų? Visi komitetai svarsto. Gerai, visi komitetai svarsto. Ponas Benkunskas prieš privatininkus. Supratau. Dėkui. Taip, toliau, kolegos, 42. Dėl pritarimo projekto 9B transporto. Prašau. Gerbiami tarybos nariai, kadangi mes šiandien posėdžiaujam labai ilgai, aš pagalvojau, galbūt mes šiandien apsiribotume ties 45 klausimų ir kadangi, žinau, posėdis planuojamas yra po savaitės, tai klausimų ten kitame posėdėje tiek nebus, mes tada galėtume produktyviau dirbti. O šiandien jau visi, aš taip manyčiau, pavargę. Ar galima būtų pasiūlyti, kad šiandien baigti 45 klausimų? Kitą savaitę turim tarybos posėdį. Tai iki 45 imtinai. Dėkui. 42. Dėl tarybos sprendimo dėl pritarimo 9B transporto koridorių Žirnių gatvė ir Vilniaus tarptautinio oro juosto jungties įgyvendinimui. Pakeitimas. Pritaręs ekonomikos finansų komitetas. Prašau. Labą dieną. Tai būtent šio tarybos sprendimo norime pakeisti 12 metų birželio 20 dienos tarybos sprendimo priedą, kuriame yra numatytas valdybės bendrojo finansavimo dalis. Tai būtent keičiamos tinkamos ir netinkamos finansuoti išlaidų pasiskirstimo dalis. Bendra įgyvendinimo laikotarpio numatyta savivaldybės išlaidų dalis nesikeičia, tai kai buvo 17 milijonų, taip ir lieka. Tačiau mes padidinam būtent
tinkamas finansuoti išlaidas, tai yra sename tarybos sprendime buvo 3 milijonai 754 tūkstančiai, dabar atsiranda 9 milijonai 408 tūkstančiai litų. O netinkamų buvo 13 milijonų 800, tai netinkamų dalis mažėja. Ir būtent priemu šitą tarybos sprendimą. Čia, kolegos, būtų tik pateikimas. Tai galim gal pritarti bendru sutarimu pateikimui. Žinokit, aš galbūt, jeigu įmanoma, prašyčiau skubos dėl to, kad tai yra grinai procedūrinis dalykas. Yra galimybė sumažinti savivaldybės finansuojamą dalį 5 milijonais litų. Tai komitetas yra pritaręs, tai formaliai, jeigu galima, galim pritarti ir skubai sprendimui. Galim? Taip. Ačiū. Sprendimas priimtas. 45. Atsiprašau, 43. Tarybos sprendimas su daug skaičių. Ponia Rudukienė pristato. Labą dieną. Arba ponas Rudukienės, jeigu leisit, Stapulionis pristatys. Ponas Stapulionis. Klausimas grinai formalus, todėl kad registruojant žemės sklypus, suteikiant adresus soduose, kur yra pirmoji gatvė, antroji, visur rašoma oji. Aišku. Du komitetai pritarė kultūros ir miesto plėtros. Galim pritarti skubai sprendimui? Ačiū, sprendimas priimtas. Ačiū. 44. Dėl dalyvavimo steigiant viešą įstaigą Japoniškas sodas. Pritarė komitetai miesto plėtros, miesto paslaugų ir aplinkos ir kultūros. Atsiprašau, kultūros nepritarė dėl sunkios valdybės finansinės padėties. Tai, kolegos, svarstymo procedūra, užrašysiu kalbėti nėra. Tai ar turiu teikti balsavimui, ar galim pritarti bendru sutarimu? Bendru sutarimu. Prieštaraujančių nėra. Balsuojam. Gerai, balsuojame, kas už tai, kad būtų įsteigtas viešoji įstaiga Japoniškas sodas. Balsuojam, kolegos. Kolegos, balsavome visi. Balsavimas baigtas. Taip, sprendimas priimtas. Dėkoju. Kolegos, 45. Čia taip vadinamas mūsų MMC, modernaus meno centras, pagaliau gavę kaimynų visus sutikimus, galim pritarti ir patvirtinti detalųjį planą. Atsiprašau, ką aš turiu dabar daryti su tom dviem pavardėm? Dėl balsavimo motyvų? Ar replika po balsavimo? Prašau. Ačiū, Marija. Dabar jau bus replika po balsavimo. Tai mūsų komitetas nepritarė, nors idėja yra iš tiesų labai gera. Labai gera idėja. Visi mes norim, kad Vilnius būtų gražesnis. Bet mes jau turim patirties su sporto klubais, kai prašo tik tai tap dalininkais, kad pinigų gal nereikės finansavimo, o paskui pasirodo, kad reikia ir daug pinigų. Tai šitoje situacijoje, kurioje mes esam, keista yra mūsų tarybos narių pozicija, kad ginčiamas, kai reikia atleisti nuo mokesčių žmogui ten dėl 700 litų, o pritariam ten, kur yra 100 tūkstančiai litų. Iš tiesų sunku yra suprasti. Čia liktai žmonės firma irgi neprašo, bet apie 10 milijonų vis tiek tas projektas traukia. Ir nebūkim naivus. Dalį pinigų paprašys ir mūsų. Dėl to šitos situacijos, kai šiandien balsavau prieš, kad balsavo tą suprantą situaciją. Linkiu, kad kiti irgi suprastų. Ačiū. Dėkoju, ponas Masvietskis. Siūlyčiau po posėdžio pasivaikščioti Sakurų parke. Tikrai bus geresnis gyvenimas. Ponas Rudžionis, replika po balsavimo. Ačiū. Dėkui. Ne, gal vėliau, ponas Rudžionis. Jeigu ne, tai gal vėliau. Vėliau. Ačiū. Sutarėm. Tai, kolegos, 45-asis, ar galime bendru sutarimu pritarti modernaus meno centro detaliajam planui, kurį ruošiame? Galim? Dėkoju. Ačiū. Ir kolegos, prieš baigiant tarybos posėdį, darant pertrauką skelbiant, vis dėlto turim apsvarstyti, nes privalu pateikti 66 sprendimo projektą dėl žemės mokesčio tarifo 14 metams nustatymo, nes mes turime per dvi stadijas priimti sprendimą iki birželio 1 dienos. Ar galim pritarti bendru sutarimu pateikimui? Atsiprašau, ponas Milėnas turi išeiti iš tarybos posėdžio salę. Ir atsiprašau, tada... Ponas Kaminskis turėtų šitą pateikimą pateikti.
Nes mes turėsime priimti kartu su nekilnojamo turto mokesčiu kitoje taryboje. Ne, ponas Kaminskai, jūs čia. Ar jūs turite žemės? Oi, ponas Kaminskai, jūs neturite nei žemės, nei turto. Prašom, ateikite čia. Tai sprendimas nesikeičia. Taip, gerbėjų kolegos, dėl žemės mokesčio tarifo 2014 metams nustatymo pateikimas. Dėl žemės mokesčio tarifo 14 metams nustatymo pateikimas. Pranešė Finansų departamento mokesčių skyriaus vedėja Leonė. Prašau. Pateikimu pritarėm? Bendru sutarimu? Ačiū visiems. Prieštaraujant yra? Ai, prašau, gerbiamas Gediminas Rudžionis. Ačiū visiems. Replika dėl japoniško sodo. Norėčiau, kad visi čia girdėtų, kad nyslaidų jokių nebus. Kiek žinau, 10 milijonų litų iš mūsų praskolinto biudžeto kainos tas grožis. Gražu japoniškas sodas, bet 10 milijonų mums milžiniški pinigai. Ačiū. Prašau, gerbiamas Benkunskas. Replika dėl pirmininkaujančio. Taip. Ponas Jonai, labai puikiai atrodo šitoj kėdėjai. Siūlau imtis iniciatyvos ir šitą kėdę užimti ilgesniam laikui. Prašau, gerbiamas Jagelavičiane, dar nepabaigiau. Norėjau gerbiami tarybos nariai, čia pabaigai, gerbiamas merė, iš tikrųjų palaikyti tą idėją. Praeikite va dabar po posėdžio, pro Sakūrų sodą ir iš karto tapsite geresniais. Gero vakaro. Gerbiamas Sakson, prašau. Norėčiau pasakyti, kad mes norėtume po pateikimo žemės mokestį būtent paimti į pavestą, kad taryba pavestų į komitetą. Miesto plėtros. Tai prašom, kokie komitetai norėtų svarstyti šitą klausimą? Ekonomika. Visi norit, prašau, svarstykit visi. Ačiū visiems. Toliau perdu merui Pirmikauzui. Ačiū. Kolegos, prieš skambiant pabaigą tarybos posėdžio, tai noriu, kad pasižymėtumėt. Mes darom pertrauką tarybos posėdyje. Posėdis tęs savo darbą kitą trečiadienį 12:00. Iki 14 valandos. Nuo 14 valandos bus kitas posėdis, kuris yra jau vyks pagal kitą darbotvarkę. Plius, kolegos, šeštadienį akciją. Šeštadienį akciją darom. Kelintą valandą? 9:15 bus autobusas prie Vilniaus miesto savivaldybės durų. Laukiame kiekvieno tarybos nario. Didžiausiai smėlio krūvoms vadovaus ponas Rudžionis. Ir taip pat visi kiti tarybos nariai. 9:15 akciją darom. Tie, kurie nori daryti ne tik kalbomis, bet ir realiais veiksmais, prašome dalyvauti. Tie, kurie negalės dalyvauti, bet dalyvaus kažkur kitur, prašom pateikti įrodymus, kiek smėlio sutvarkėte. Ponas Kaminskis, prašau, dar pastaba, arba nežinau kas. Na, merė, man netrukdo japoniškas sodas, man netrukdo sakūros, bet vis dėlto aš linkėčiau kiekvienam šiais metais ar ir kitais sulaukti alyvų žydėjimo. Ir tai yra gražiausio pavasario šventė. Merė, aš nesu konservatorius, bet esu tradicionalistas. Dėkoju ir kas skelbėme posėdėje pertrauką iki kito trečiadienio 12:00. O kitą trečiadienį 14:00 kitas posėdis. Taigi darom. Šiandien atrodo visus veikia. Kadangi aš neturėjau dar nei vienos mero pastabos, kaip mūsų opozicija, aš irgi.